Aš atsilenkimus dariau, pritupimus ir kojas į viršų. Rimtai, tu šiandien kažkas? Tu šiandien sportavai? Taip. Ui, pablogim! Tu žuvot pradeda prigėrės. O turi jūs kažkokį vedžiojimo tipo, kas eina vedžiojimo? Jo, turim. Aš išvedu ir tada aš dar kartą išvedu. Vilnius, na, born and raised, yeah. Reprezent, karočia. Vakarų pusę baltaodį. Nu taip, skiriasi ten. Tu, blėt, jų kitų trijų snukis pamatytum. Gali, Deivi, dabar šitą pasakyti dar kartą. Kaip, žiūrėk, tu ką tik tu ateini su prakrasta lūpa, kokia tavo istorija merginom yra. Apsikrūvinis visas triukė. Ir tu dabar sakyk, o, kaip tu atrodo. Deivi, tai tu, tau čia, kas buvo tau? Tu trijų aštuonių. Labą dieną, sveiki visi, labai malonu, kad susirinkote. Dar kai greitą kalbę. Tiesiog. Nu, į žemę žiūrėdamas kaip pas direktorių atėjęs. Labą dieną. Nu taip, sugrūzinot, mane priminėt, kad aš jau senai nebuvau jokiam podcast'e, jokioj laidoj. Dar prie durų galvoju, bliam, rimtai, kodėl aš čia atvariau. O kada? Aš senai nebuvau. O atsimeni, kada pasinį kartą buvai? Ne, nežinau. Aš atsimenu. Aš nenoriu nieko sakyti, bet aš žinau ir kur tu gyveni, ir kada pasinį kartą podcast'e buvai. Aha, papasakau, kur aš buvau pasinį kartą. Tu buvai gal, ne gal apagusi, blėt. Nežinai, vadinu. Karkliai buvai su pralaužk vieno šalto laivą. Jo, jaučiu, jo. O kur gyvenu? O tu nori dabar prie kamerų sakyti? Aš jau pakeičiau tą adresą, bet pasakyk tą paskutinį, kurį žinai. Aš nežinau šiaip, aš blefau, aš gal tu man pasakysi. Aš gal tu nežinai, kur tu gyveni. Ne, aš sakiau, kad aš gyvenu Pylimo 33, bet paskui, kai tai pasakiau, jį labai pakankamai plato eterį teko pakeisti. Aš nežinau, ar jūs suprantat, bet iš šono atrodo, kad jūs flirtuojat. Tiesiog tu sėdi toks, tai tu ateik pas mane, tai tu žinai, kur aš gyvenu. Per tą krumą, tai. Ir Deivis toks, ne, aš net neįsiu pas tave. Manęs kartais matos, kartais nesimato, brolau, tai... Gerai, o galiu aš Deivį adresinti šitą, aš noriu paklausti, kodėl tu taip atrodai? Kai įsitepęs aš? Kažko. A tu galvoji, kečupas yra problema šitai stacijai? Aš mačiau... Ne, zeniukai, ne. Gerai, žiūrėj, aš dabar nusimsiu. Aš mačiau vienas bahuriukas su tokia kepurė yra. Paplau, kur tu esi? Tai gal Lastauskas, man atrodo, išvažiavė šiame. Lastauskas, tik su šviesia. Yra kažko. Pašilpi, va, iškėlė ranką. Kodėl tu taip gražiai atrodai? O kodėl man netinka? Gali kokiu patarimu man duot? Čia dėl to kečupo. Koks? Nėra. Man tai keista, kaip šansu, tavo. Labai tau. Dėdis, aš nežinau, ko tu tikėjais, kad užsidėsi bucket hat ir žundikulis achujenas bus. Aš savo atrodo, nėra. kaip 15 kilų numetęs. jo, užsidėti kepurė presas atsirado. Net nevykite man. Kažkaip bibis pailgėjo pas mane. Nes tu gali užsidėti tas akinis dar kartą biškį. Dabar atrodo, kad jeigu eitum su šūniu ir lasdo, kad taklas eisi tiesiog. Šiandien, aš dėl ko įsidėjau, aš norėjau vien... Na, visiems čia. Aš norėjau pamatyti. Ne, nu gerai atrodo, tai pasimai. Taigi viską, ne, tikrai labai tai gerai. Tau gal, Pauliau, tiks, gal ne, tu gal uždėkti. Ne, tai buvo gerai atrodo, jeigu tau. Tai nebėjau, kad tai jau dėkis dabar. Tai jei ką dėkis, aš utilių neturiu, nelabai yra ten ant ko šokinėti. Ne, žodžiu, aš nenamie šiandien, karočiu, miegau. Kur Deivis, bet mano vis tiek pirmą mintinę, kad paspano, kad nakvynės namuose miegoju. Ir aš, karočiu, ir ten yra nuo domofono toks pipsi magnetukas, kur reikia prisidėti ir, karočiu, ir įeini į vidų. Ir manėjau. Aš dedu ir jo man rašo unlocked ir aš darau ir neatsidaro man tu zai, ir aš taip atrodau. Ką kaimynai turėjau pagauti ir aš 5 minutės, na, kai taip, dročinu, makačiolinu tas duris, po to supratau, kad taip reikia stumti. Tai pirma istorija, aš istorijos net šiandien kėliau, antra istorija, aš įsipasakoju ir tada jūs bendraukit. O ne, tai aš net leiksiu, papasakau. Aš ribyti susisakiau, aš, o, Mazeltov, gerai, važiuojam toliau. Kitas dalykas. Šiandien ėjau irgi, va, toks apsirengęs. Nu, žodžiu, aš šiandien buvau žmogus amfetaminas. Ir ėjau į parduotuvę pirkti energetinių. Aš klausu, man. Labas, mėlynaki. Ir ėjau pirkti energetinių. Ir karočia, ir pardavėja skanuoja. Dar nenuskanavo energetinio, sako, dokumentą turėsit. Blet, sakau, aš be piniginiai. Sakau, užtenka tiek parodyt. Pradėjau žvengti, sako, jo. Tikrai tikriausia istorija, nemeluoju. Tai va, viskas, galim išmesti, o viskas tada. Sorry. Akinių nemesiu, nes šiame eurų kainavo. Blet, irgi va, akiniai, šiame eurų kainavo. Nu, blet.
Aš žmogus, aš gal, kad kaip CSI Miami's atrodys, aš kaip CSI TV pagalba atrodau. CSI Kupiškis. Iš akius važinėjau. Tai va, Pauliu, ką mėgsi laisvalaikį veikti? Tau yra... Prašau. Ir toliau paklausim pertraukti iš kart. Tau yra, kad iki dabar tas dokumentų kažkur prašo? Ne. Nu va. Jisai porno ūsus turi, kur... Aš smaltoko karalius, bet ne. Po šito ūsų ne. Kaip galima apie šitą, aš norėčiau adresinti reiškia tą ūsų situaciją. Ar jie čia jau ilgalaikę nuomą gyveno ir išsikraustis toj? Tai kaip matai, nu jie dabar yra patrumpinti šiuo metu, bet nenuimti, tai jeigu nenuimti, reiškia, jis ilgalaikę nuomą. Daiktas išsikrovė, jie savo dantų šepetėlį atsinės, čia nepastavė, ne? Čia tas variantas. Aš tau labai pavydžiu, tau ūsų. Ūsų? Aš turiu klausimą. Ir čia blaukai neauga. O kaip tu padarai, kad vidury sueina? Nes man nesueina. Pas mane, dvi sesutės per kalnelį nesueina pas mane. Tai galima sakyti, Deivį galai nesueina. Nu, džiaugis, kad neatvirkščiai, kad ne tik vidury pas tave sueina. Tai, nu, tada irgi įdomiau atrodytum. Jo, labai įdomiau. Ne, pas mane turi yra natūralus, vešlus Stalino ūsai. Ir tiesiog, nu, jie auga. Tai pas mane iš to barzda neauga. O per kiek? Oi, tai pas mane irgi pas mane. Aš, kaip, aš turiu tada klausimą iškart, ar anksčiau skusdamasis ūsus skusdavo į šonu, kad pasiliktum fiurerio ūsiukus? Ar esu daręs šitą jokia pokštą. Šį pokštą esu daręs, tai man atrodo... Yra bakro, jo, kokius tris kartus norėjai Instagram storykę, bet ne šiandien, dar nepasiruoš. Lietuva dar trečiam reikui nepasiruošus. Žinok, man atrodo, esu įsikėlęs į Instagramą su tik tai ta ūsų konfiguracija vieną kartą. Kai aš turėjau, visas buvo paaugęs, tada viską nusiskutinėjau, tada pasilikau Stalino ūsus, tada pono Adolfo ir tada visus jau nusiemiau. Tai man atrodo, buvo šita variacija ir taip papublikuota. O kaip draugai? Kol kas dar neatsisuko į mane. Nu, kai eisiu į kokią nors, kai eisiu į Vilniaus merus, gal tada kas nors ištrauks tą nuotrauką. Kuo įmantresnių ūsai, to geriau politikoje eina. Aš taip tokį dalyką pastebėjau per istoriją, žinai. Nu, Adolfo buvo labai įmantrus politiškai, jam gerai paėjo. Jau ką, žinot ką, apie holokaustą kiekvienas gali savo nuomonę turėti. Bet kad ūsai achujeni, tai nepiskit proto, tikrai, žinai. Tu tas, kad aš pasakysiu, gal nepopuliarią nuomonę, bet aš nelabai sutinku su tuo Hitleriu. Nepopuliariai skambės, bet... Ne, jūs galite galvot, ką norit, man čia nelabai gerai, žinai. Čia reikia Džervėjų su Bairis. Čia ne mano bairė. Gerai, tu čia komikam teisės. Aš norėjau paklausti, ar merginai tau patinka tau ūsai. Jis jau susitaikė su jais. Bet susitaikė, okei. Ne, aš jį manau, kad nepatinka, bet susitaikė su jais. Jis tipo, nu okei. O kiek tu laiko auginai juos? Tokie, vat, kokie yra dabar, man užauga per kokias, vat, grinai tokie, kad 3 savaites. 3 savaites, eiktų. Nu jo, ir paskui jau jie labai ilgėja, tada pradeda lysti burną ir juos reikia triminti. Trumpint. O kaip tu, pavyzdžiui, draugai tos ūsus pristatė, ar tu atrodi kaip vaikas, kur šuniuką namo partempė, kur nu vat, šitie dabar su mumis gyvens. Gali mylėti, gali nekest, bet jie čia mėgos. Tai buvo labai paprasta, nes buvo lapkritis ir lapkritį yra ta visuotinė vyro iniciatyva, nes jis kūstų ūsų, kad palaikyti... O aš dalyvauju visais mėnesiais. Aš... Nu tai va, tai aš tą mėnesį palaikiau ir sakau, nu čia iniciatyva čia, nes vyrai serga vėžį ir taip toliau, bet nu... Aš tiesiog norėjau ūsus užsiauginti. Tai užsiauginau ir paskui praėjo tas mėnuo. Ir sakau, ką žinau, visai neblogai atrodo, aš juos pasiliksiu. Sako, nu, ir taip kitą mėnesį sako, nu, ir paskui, nu gerai, koks skirtumas pasilik. Tiesiog pakankamai ilgai ignoravai problemą ir tą merginą pasidavė. Geriausias patarimas bišom, jeigu jūsų panai kažkas nepatinka, tiesiog ištemkit pusę metų ir jinai pamirš. Tai va, teisingai, jo. Nu, tai o nėra, kad jie čia graužia, nežinau, kaip graužia. Jei šitie ūsai graužia. Nėra čia chloros, kad graužia. Aš ne, kaip turi, nu, tipo, turi, nu, nemalonu būt. Tai sam merginas paklaus, kai jie girdė. Tai kad pas man, blėt, jaučiu jį didesnus ūsus, ar ne? Atsiprašau. Kažkur trečiai leisti. Žinai, neįmanoma iškirpti. Seniai, neįmanoma iškirpti, kai gyvai sėdi, žinai. Turim, ką turim. Galėsiu pas tave, Paulius, šiandien. Jo, galėsiu. Aš jau visiam adresą location'o pačiarinsiu. Tai tu jau tu dar vieną naktį mėgosi, nenamė. Bet aš jeigu neklystu, Deivis kiekvieno svečio klausia, ar gali likti pasimėgoti. Ne, klausiau Safo, Sodaičio. Bartuševičiaus klajumo. Tik... Jankio. Tu, kur daug uždirbau, bet jisai klausinėjo. Tik Emilio neklausiu, nes nauk. Kažkaip atrodo, kad ten kirminų daug yra. Nežinau. Ne, ir venerinių. Ir venerinių, kirminai ir venerinės lygos. Nu, bet čia mes ne apie tuos asteroidus. Ne, aš labai norėčiau. Aš norėčiau ūsus turėti tokius vešlius.
Nu, tai čia... kur man būtų labai nejaukų pradarželį praeit, va tokius ūsus norėčiau turėti, žinai. Tokie buvo vakar, čia yra jau sutvarkyti, nutrimint. Jo, vakar buvo tie, kur jau lėtų į burną. Vakar turėjai žagintojo ūsus, nori pasakyti? Taip, vakar aš turėjau vietinę pedofilo ūsus. Bet dabar, nu, apsitvarkiau, žinojau, kad čia eisiu nusiskutau. Nepasijauti kaip žmogus voras toks, kur turi tie galios, kurie reikia sukontroliuoti su tais ūsais. Jo. Ta galia, tai kad reikia apie darželius labai didelį atstumą. Paulius kiekvieną rytą atsiklė į veidrodį ir žiūri with great power comes great responsibility. Išbėga krosai ir matai tokias S raidės aplinkui darželis, nes turi perimetrą palaikyti. Nu taip, tai negalėjo atsakomybė labai didelė, taip. Nesirodė tam tikrose vietose. Ja. Tu šiaip dabar pakūdės geroj formoj esi, ne? Ar čia yra geriausia tavo forma gyvenime? Turbūt taip, bet tai labai buvo kartelė žema. Ne, žinok, visada yra dugnas. Tuo prasme, Hebra, mes dabar trys esam savo geriausiai formai. Kiek tai gali būti? Kurie visai dar pataiko. Man jau viskas, aš tik storėsiu nuo dabar. Nu dabar tik į virš. Jo. Tai ir svarstyti. Sriubites valgai, alkoholio nebegeri, kaip pasižiūrėk jau. Ne, tai negeriu dėl to, kad tiesiog man suskrandžiu chujovai. Man 23, aš pliunku, neturiu tėvų ir man suskrandžiu pradėjau. Jo, Deivis šiandien atvarė, mes šiandien sėdėmės dėmėjau, kad Deivis atvarė, taip sako, aš jau negersiu, kebru. Šiandien pirmą kartą bus per bazarą, kad aš negersiu. Ant. O sakau, o kas sakau, tu irgi meti gerti? Ne, sako, man rėmo graužia, kai geriu. Ir jūs neįsivaizduojat, ir aš vieną naktį mano draugė atskėlė nuo to, kaip už pukščių. Tiesiog, sako, kas tokie? O čia yra pukšėjimas? Piskikit, čia toks aimanavimas, bet toks... Čia tokios aimanas labiau. Jo, gal, kas nežinau. Būtų, koks būtų pukšėjimas pagal tave? Biški, 100% beatboxinimo, aš sakyčiau. Pukšėjimas toks lietuviškas beatboxinimo, va, jeigu žodinė reikėtų. Čia, kai beatboxindamas bandai dvasės įsikviežinai, taip. Ateik. Pikų dama. Ja. O tu sakei, vat, šiaip retai nei podcastus dabar, vat, iš vis seniai buvai, seniai prieš live, auditorija šiaip retai nebūni. Koks tau šiandien pasiruošimas buvo, jaudinais biškiai, ar tau pohui? Man zin buvo, jo. Ai. Aš kodėl atėjau į šitą, nes jūs man pasiūlėt, ir aš tada prisiminiau, ai, mano draugė jūs visą laiką žiūri, ir jinai vadina, kaip tas ilgas ir tada storoliukas. Ir aš sakau, čia aš nemiluoju, sako, kaip tas ilgas ir storoliukas. Ir sakau, jaučiu apie bazarą, aš nekiu. Va, ir čia seniau, ir čia vat, kai pirmą kartą jie reikėjo priminti šitą, ir paskui nuo tada žiūri visus jūsų podcastus, tai aš sakau, okay. Nu aš po šitos galiu nueiti. Tai. Okay. Bet nedai tu, jei ką, numesiu to svorio, viskas gerai. Viskas. Nesiparink, kad tave ten Gabrielė tiek. Jo, Deivis, aš nežinau, tu įsijungi kažkokį charakterį, kuris kartą kartą ateina paskaito komentarus ir ateina sako, bet nesi toks plikas, nedai. Man kartais, aš borderline'as esu, man kartais atrodo, kad ne apie mane ten rašo. Apie kitus. Nu, ta stora, buvo po vieno podcast'o, ta stora su užpisa ir aš Bartuševičiui nusinčiau skočią apie tave. Girdi, kada kritogramai du girdi. Yeah. Tu, pavyzdžiui, tiek jaučiu, tiek daug kurį turinio tu gauni ir blogų komentarų. Yra koks nors blogas komentaras, kur tau įstrigo į galvą? Ir, pavyzdžiui, daug galvoja, tai jie nepamiršt. Ne, man tik visą laiką patinka labai komentaruose rasti, kad čia yra tavo geriausias darbas ever, ir tada po kokių trijų komentarų čia yra pats šudniausias darbas, ką tu esi padaręs toj pačioj komentarų sekcijoje. Man irgi man labai smagu yra, kai žmonės TikTok'o arba YouTube'o komentaruose susipyksta vieni su kitais, ir vieni sako, kad man buvo, kad du žmonės dūkino mane, bet dėl skirtingų priežasčių. Ir jie susipyko. Arba daugiausiai komentarų po vieną mano tik tokiu buvo, kur aš pasakiau, kokį BMW nusipirkau, ir bičiai susipyko, koks modelis pas mane yra. Kur vieni kitiem pradėjo rašyti, amare, kurva, čia 1.8 variklis, debilė tu. Pas mane tik analogiškai buvo, kai susipyko tokie, nu, įdomesni žmonės dėl ten 5G ir plokščio žemė. Nu, maždaug, ne, jo, tai COVID-as tai nuo 5G, bet žemė tai nėra plokščia. Yra plokščia, asilė, bet ir 5G, tai jie sutarė dėl 5G, bet nesutarė dėl plokščio žemės. Tai dėl to aš juos vadinu mąstytojais. Jo, tie... Modernus filosofai. Tai va, tokie pas mane buvo susipykę panašiai. Sokratas ten irgi kažką pabazarinės panašiai buvo, kažką ten apie čia modano formų žemę. Jo, Sokratas irgi, kur žiauri protingas, bet kažkokį durų dalykų tik, žinai. Kad žalius lapus valgai ir geriau stovi, blėt. Tiesiog, jo filosofija ant to, karočiui. Gerai. Jo, suvalgyk 3 gėliukų šiksi geriau. Žinai, tu pasitokį matyti. Čia Paulius skaitai tu knygas arba šiaip autopliusą? Kartais autopliusą.
Autopliuose jau kurį laiką nebesėdžiu. O knygų neskaitau, bet kartais paklausau ką nors, jeigu bėgiu, nu kai bėgioju. Aha. Nes tada gaunas, kad turi tokią lyšną valandą, nu tai vat ją reikia kažkaip užpildyti smegenis. Tai... O kas kiek dienų bėgioju? Keturis kartus per... Pana galvot pradėjo, kiek Demiko bėgioja. Tai gal jūs atsakysit. Bet pana už Demiko galvot pradėjo. Mačiau, Dėviu, ne tu vienas įstolkinį. Žiūrėk, ką čia... Paskutinį kartą bėgau prieš 306 valandus. Paskutinį kartą bėgau ne sekmadienį, o bet vakar buvau treniruotėj. Šiandien nieko neveikiau, rytoj eisiu turbūt į treniruotę. Penktadienį turbūt eisiu pabėgioti. Į kokią treniruotę eina? Į crossfito. Ai, crossfito. O ką ten reik daryti? Gerai, tu mane kaip labai nesportišką žmogų, tu mane supažindink. Tu ateini, įsivaizduoju, kad ten mankšta būna, kas jau man treniruotėj būtų ir kas po to vyksta. Na ir paskui būna išrašyta kokia nors tos dienos programa, kad reikia padaryti tam tikrą kiekį tam tikrų pratimų ir yra duotas laikas atlikti tuos pratimus ir varai. O tai kokius pratimus? Aš suprantu, kad čia išrašo kažką. Tau programą išrašo, man pizdė išrašo. Dažniausiai, bet kas? Yra tokių pačių pratimų, kaip ir šiaip salį žmonės daro, tiesiog ten jiems greičiau padaryti. O, jo, man tik esmės... daugiau klausimų, žinokit, iš salį. Gerai, nu, tai va, pavyzdžiui, vakar dabar... treniruotė buvo, reikėjo daryti tokia, va, toks va ciklas, reikia 5 kartus padaryti šitą. Vienas ciklas yra padarai 15 pritupimų su štanga virš galvos ir tada nubėgi 400 metrų, grįžti ir vėl darai, turi 5 iš eilės ir turi 15 minučių time cap'ą turi tilpti. Ne, 20. Žia, Dėvi, dabar mes... Ir tą štangą pats laikai. Žia, mes dabar... Okay, gerai. Ne, bet tu tai toks nuėtum į salį ir duotų Marincu į štangą laikyti, žinai. Žia, mes dabar tau su Paulim sakysim pratimus ir tu pabandyk nupasakot, kaip tas pratimas atrodo. Davai, gerai? Davai, pažaidžiu. Deadliftinimas. Man iškart kažkas su pakaruokliu susiję. Deadliftinimas. Ble, deadliftas tai šitie, ne? Ble, labai nesupratau, gali dar. Taip, tai ir štanga, ir to štanga traukia nuo čia. Nu, tu labiau pats visas yra tiesies. Yra panašumo, bet dirba šlaunų galas. Taip, tai hamstringai. Okay. Jo, taip. Tai nerankos. Gerai, dipsai. Kodėl tu seilę nurijai? Čia kai aš kai matau amerikiečių serialas, kur sako, tipo, o, pažiūrėk, kokia pana, ir sako, a, dips, tipo, užsidipsino. Kai čia, čia čiurka. Jo, panašiai, čia kai kokią nors aparatą užsičiūrinę, ne? Tas dvirtis mano. Kas čia rimtai ar... Ne. Tas bėgimo takelis dips. Ble, jo būtų kai, kur tu prie 200 kilų kačioko prieini. Dips. Dips. Gerai, kas yra planšas? Planš. O kas yra plenšas? Plenšas yra gimnastikos judesys. Kur čia toks žemaitiškai pležas, na. Plenš. Čia yra, kai tu ant rankų atsistoji ir horizontaliai iškeli kojas. Aš žinau tik, kaip plenkas, aš gal tu meni plenkas turi. Plenkas, jau žinai, kas yra? Jo, aš šiandien dirbau. Dariau rimtai plenką dariau, aš nemeluoju. O ką dar darai? Tik plenką? Labai keista trukina. Ne, aš atsilenkimus dariau, pritupimus ir kojas į viršų. Rimtai, tu šiandien kažkai? Jo. Tu šiandien sportavai? Na, taip. Ui, pablogim! Aš ne... Kaip šlapia. Nesakė, kad prausiasi, sakė, sportavo. Ir tavo prakaitas, jis blėt kaip aliejus, jo neįmanoma nusivalyti. Jis tiesiog į kitą vietą nuina, žinai. Aš kaip gintarinė ledė jaučiaus aš medum, jis įtepo save ir jau sportuot. Gerai, dar porodos. Kas yra lateral raises? Čia jau yra šitas. Galima draugo pagalba. Tiesiog, Deivis, nu tai geras galbūt. Lateral raises. Jo. Raises statyt kažką, perkel. Tipo, kur, I raise... Čia iš pokerio. Okay. Mes pamiršau, gal apie pokerį kalbam. Okay. Ble, nežinau. Okay, jo. Gerai, kai bench pressas, žinai, kas yra? Nu, tai taip, nuo grūdakų. Nuo grūdakų. Man patinka, kaip tu vieną pasakai ir sakai, kad čia debiliškas pavadinimas, tada kitą pasako tokį baitoks news, tai blėt, viskas aišku. Kur tu debilas esi, tai čia viskas. Gerai, turi dar vieną kokį nors gerą pratimą. Ne, nesiminsiu dabar. Gerai, palaš dar galvoju kokį nors. Jo, žinai, kas yra masalapas. Masalapas, blėt, ką žinau. Gal kaip...
Tiesiog būsena, kai... Žiūri į savę veidrodį, čia tas. Jo, jo. Muscle lapas. Tiesiog, kai raumą užsipumpuoja, muscle lapas, na. Muscle lapas yra ant turniko, kai su vienu judesiu išsikeli virš. Va, tai kodėl ne turnapas? Jeigu turniku. Nu, nes turnikas, nežinau, ar tu žinai, kad nėra angliškas žodis. Ai, aš gal čia tarptautinis. Turnikai tarptautiniam žodinė yra. Ir turnap. Aš gal... ne atsirasti vietoj, o daryti pristraukimą. Uilgoji, uilgoji. Turnap. Aš gal čia germanizmas yra, ble. Apie tą Adolfą pakalbėjom. Callbackas. Davis, o tiek geras komikas, kad į Hitlerį callbackina. O šiaip kiek laiko tu jau taip sportuoji, tipo... Neilgai, kelis mėnesius. Bet kiek tu nusimetėjai per... Nes tai tikrai... Tu... Aš mano svoris niekada nekinta. Aš nežinau, kad aš vis dar gaunu šį komplimentą. Aš vis laik sveriu 85. Aš gal tik tai sustangrėjau, bet aš nemetu svorio visiškai. Okay. Aš 85 sveriu visą laiką. Riebalai pakeičia raumenį. Ir raumenys pakeičia riebalą. Gerai, kad dar nupasą pasakėjau. Vidurį sakinę dar išplicikinis. Aš gautą iškvietimą, blėt. Žiūrėjom tarp kitų. Aš irgi neseniai žiūrėjau. Jo, prie gamtos priragavęs, kaip sakoma. Na gerai, ką tu ten pasakai? Ok, 85 ir pas, blėt, ok. 85. Taip, seni, blėt, aš sveriu gal kokius 93, 94. Ir pas mus taip skiriasi? Panašiai. Panašiai ir sferiam. Čia dėl to, kad jis su balta maikė yra. Jo. Ne, tai balta maikė kaip tik storina. Kodėl? Nežinau, taip dievas norėdi. O juoda akivaizdu kūdina, jo? Nu, tai spėk, kodėl yra dabar 25, bet aš juodas, blėt. Aš kiekvieną dieną vaikštau taip lyg mirę, kas nors pas mane būtų. Trau, kad aš labai didelį šeimą rūbai, turiu. Pas tave visi rūbai gedulo rūbai yra. Aš mačiau, mes buvom pasomantą pokalbinę ir mūsų juoda maikė parašo, kiek jis kurva tų maikių juodų turi. Su tą pačią, jeigu ką. Prieš tai jau užsiminėm, kad turi merginą. Dažnai pykstate su merginą dėl mažų dalykų, kokių nors dėl nesąmonių? Tai jaučiu, kad jeigu tik pykstamės, tai tik dėl kokių nors nesąmonių. O koks yra kvailiausias dalykas, dėl kurio esat susipykę? Jezu, čia dabar reikėtų pagalvoti. Nu, kokio nors ten, žinai, kad kažko nepadavė. Su kita permėgo jau. Maži dalykai. Maži dalykai, žinai. Ten kažko nepadavė, nepalikai, pasakė ten kažką ištraukti, neištraukė. Nu, tai taip. Bet čia ne... Čia labiau... Čia labiau apie vištą iš šaldytuvo, bet jo. Ach, jau. Gabrielė. Tai buvo labiau višta iš šaldytuvo, bet aišku, jo, ačiū. Jo. Galima ir taip vadinti, žinai. Galima ir taip sakyti. Pašoviai per anksti į krosnį, ne? Ištraukai tą tešlą, taip pasakys. Nu, taip. Nu, gerai. Tai maži dalykai, nu. Kur jo, kur aš jisai polis. Tai, blėt, nepyk, Gabrielė, kur tu atsitiko? Gi pusis rei tavo, kraujas tas pats. Atsiprašau. Man patinka, kaip tavo pirmas dalykas yra, kad pusės yra pyst galima. Kur Deivis, kur žinai, Deivis yra ahujienas vyras ir jeigu kad nors kur nors suklups, tik ties pusės yra, karočiai. Niekur kitur, nieks jo negali išvesti iš kelio, žinai. Pusės yra su namainas ir mano ir kitų. Mano ypač. Gražios pusės yra. Tu nieko nedaryčiau. Gerai. Už ką pasinį kartą suspyvo? Tipo, atsimeni, kada pasinį kartą buvo? Ne, neprisiminsiu. O tai jūs taip gerai sutarėt, tipo, nebūna jau... Ne, nu būna, bet tai matai, jeigu, pavyzdžiui, čia turėjom kažkokį mikro pykti už vakar, tai aš jau jį pamiršau, jau man neberūpi. O galvoja, ir jį pamiršau? Aš manau, kad jinai tikriausiai ne. Ne, aš žinau, kad nepamiršau, nes paskui jau... prie kito mikro pykčio būna čekis ištraukimas su... Panas jos laiko pykti. Su prieš tai buvusiais penkiais. Panas kaip drambliukai, niekada nepamiršta, žinai. Aš manau, kad tavo panai jau tiesiog tatūruotę daro tiesiog vieną brūkšnį ir tavo broken viršaus skaičiuoja pykščius tiesiog. Man patinka tas... Kalėjime diena. Jo, zonai, taip. Man patinka tas, kad panas sugeba iš mažų dalykėlių padaryti, žinai, kai eini leveliais ir štų mažų levelių tokį didelį bosą tai padaro. Jo. Didelį vieną pykštį. Kaip sniego kamuolys nuriedėdama, žinai, tipo, kur vis didėja. Ai, paskutinį kartą buvo, tai čia va tas sniego kamulio irgi efektas buvo, kad buvo išvariau, nu tai klasikinis išvariau miestą ir sakau, tai varomo būdu, nes ten bendra pažįstama kompanija, ne, aš nenoriu, tikrai nenoriu, nu taigi varom.
Ne, ne, man viskas, aš lieku namie, tu varyk. Ir išvariau, ir tada nugavau, ir sugebėjau gauti pizdai už tai, kad išvariau, ir paskui dar, kodėl aš jos nepasėmiau, tai, tipo, ai, alio, tipo, mes bendravom visiškai su skirtingai žmonėm. Absoliučiai standartinė situacija. Jo, jo, visiškai standartinė situacija. Čia nebuvo įmanoma laimėti, čia buvo fiksintas geimas. Čia buvo prie žaidimo nupirkti teisėjai, tu nieko negalėjai padaryti. Jo, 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 jo. Viskas, kur tikrai ramė sąžinė išvariau ir galvoju, blemgi, viską padariau gerai, bet jau buvo fiksintas geimas. O tu dar visų pirma, tai aš pradžiai pagalvoju, kad tu sakai dialogai, jūs pradžiai gal, kad tu jie sakai nevaryt. Ne, aš jį sakau, jo, tai jo, varom, jo, nes ten ta pati kompanija draugų, jo, viskas gerai, bet ne. Bet tai po to, ar tu jau, kai jau buvai mieste, sužinai, kad tu Nu, aš pradėjau gauti pizdai mieste, ne mieste, jau žinutėm matau, kad jau 0,5 pizdai ir aš kai grįšiu namo, aš atsimsiu dar vieną. Tu dar greičio neviršiai tau jau baudą išsintė, karočiai, žinu. Bet čia, Gabrielio su pizdai išaišimu kaip su ratu, blėt, įpisi pusę, po vandos dar kito pusę tada įpisi. Jo, ir dabar sėdė tiesiog žmonės, kur atidirba ofise pilną darbą dieną, jo, čia kaip su ratu. Grinai, senė, kaip pusę rato, karočia, yra pykti su pana. O bet tai tau nėra, kad jau biškis supisanot, kur noris gerai airplane mode on, bachai. Bet tai, nu sakau, čia toks gal biški labiau nei mikro, bet tie visi mikro pykčiai, tai, nu, tai kad manau, aš juos autopilotu ir pragyvenu. Nu, aš toks taip, nu, okei, šitas geimas buvo fiksintas. Laukim kitų rungtynių. Papirkta. Okay, tai... O kaip tu bandai atsiprašyti, nes man reikės apie tuos ūsus ir kažkaip kažką atsiprašyti. Jo, ir kaip jis tiesiog, aš tau dovanų nupirkau ir depiliacinės. Ir nevisėti vienas hatai, kol darkas. Jo, dar su Hitleriu kažkaip susijėjo, nachui. Dar. Gerai. Nesipyksta dėl šuns, nes atrodo, kad abudu labai mėgti. Pala, aš paklausiu pirmo klausimu, kaip tu atsiprašinėjai? Ai, gerai, atsiprašau. Nu tai vat, šitoj vat, aptartoj situacijoj neatsiprašinėjau, nes manau, kad buvau geroj, nežinau, kaip aišku, kaip tai sugrįš vėliau bumerangu, bet nu, nes manau, kad buvau toj situacijoj, kur aš teisus. O tu galvoji, tai veikia, kai teisus. Tipo, jeigu aš teisus, man nereikia atsiprašyti. Aš per daug internetinių debatų žiūriu, aš galvoju, ai ne, šitą aš tikrai pasimsiu savo, aš neatsiprašinėsiu. Labai patinka, kai debatuoju faktais. Pas tavęs tiesiog santykiai su panu atrodo kaip tapinas prie švinių, karočia. Tai gerai. Tai taip ir buvo, aš tas paskui toks ir buvo. Labiau kaip Malinauskas prieš celofaną, sunaiktas. Tai va taip ir buvo, bet kuri analogija tinka. Ir, nu, ir sėdėjom ir taip išsiaiškinom. Nu ir galiausiai tiesiog nueini mėguoti vieną lovą, bet piktus. Yeah. O kitą dieną jau nu, kažkaip nieks nebedresuoja to viso dalyko. Išmėgi pykti. Ir viskas. Jo, išmėgi pykti ir viskas. Blemba, aš labai norėčiau, kad... Kad tave leistų po pykčiai tą pačią lovą. Su moterim vienoj lovai mėgauti. Bet, jo, kad nebūtų dar vieno bičio. Zajubalino. Kiek galima. Tu pusbrulių prisikviečiam, kiek čia galima, nachui. Ne, aš norėčiau, kad su panais aiškint santykius kaip su bičiu. Tiesiog, kur alaus atsigeri, plėdžinu, man tas chuinė yra pas tave. Man irgi, apsikabinių pasibučiuoja ir kaip jūs su draugės bendraukai. Nu jo, taip neveikia, taip bičiai daro, jo, pasibučiuoja į lūpas. Pasipisi paskui su draugeliu. Happens to the best of us, karočia. Jo, ir tada sakau, nu gerai, nedai, davai, sėkmės, tada žiūrėk savas tada. Na, žiūrėk, apie trečią reiką ką nori, bet apie mūsų homoseksualumą tu Lietuvai nepasakok. Ja. Ja. Nes, o aš norėjau, dėl turi šūnį labai gražų. Sutinku, taip. Sušis vardas, taip? Taip. Kaip vardą išrinkot? Aš labai random, atrodo tiesiog Gabrielio valgė, žiūrėk, koks vardas. Nu čia, ja, bet čia... valgo kebabą. Jo. Nes kavinės, pizza ir suši. Ir tiesiog. Raiko. Dabar nepamenu, kodėl sutikau su šiuo vardu, bet mano pasiūlymas tai buvo Gokas. Nu, tipo, iš drakonų buvo. Labai puikus pasirinkimas. Iškart buvo atmestas ir kažkaip, nu, tai kompromisas buvo... Nenorėjai dėti krilino, bet gublėt mirs greit. Nu, mirs labai greit. Arba turės labai daug gyvybį, čia kaip pažiūrėsiu. Dabar bičiai tiesiog panom aiškina šitą bairį. Karočiai, žiūrėk. Taip, tai kas tas krilinas? Ir tai, nežinau, kažkaip ant sušio nutarėm, kad šitas... Truputėlį rasistinis vardas tinka jam. Ja. O nes geltonas šis dėl to gerai. Karočia, tu... Jo. Taip. Jis tiesiog sujungs su nepakankamumu pasėjimai. Ja, ja. Pati tas sašūnių tiesiog.
pasidalinas už šinėra, kad abudu labai mylit ir ar, ar jau biški... Tai abudu labai mylim, bet jinai yra alfa šeimininkas, aš esu tik kambariokas, bet tai kur mums dalinti? Mes vienoj, mes gyvenam šiaip, nu, toj pačioj patalpoj, tai mums dalinti. Ką čia reiškia, kas čia per santykiai, tai tu šeimoj užgaidi, tai ta prasme... Šuns akise, tai taip, tai tikriausiai. Jeigu jis suprastų gaidžio konceptą, tai aš būčiau už gaidžio. Šuo viršutiniai lovai sėdi. Jo. Tu prie šuns negali kelt dalykų nuo žemės. Ne, nu, kiekvienas šuo turi alfa šiaip savo pagrindinį šeimininką, tai čia yra, nu, Gabrielė, ne aš. Ir tada aš esu, nu, čia bičas, kuris išveda į lauką, įpila maistą. Tu toks tam šuniai, tu toks patėvis. Jo, kaip mano patėvis, blėtas. Ne. Ką jis čia daro? Ai, būna. Jis tai bibi žino, ką jis čia būna. Jo, mano mišai nesuvalgo. jeigu manęs, paaiškiai, nebūna kokią dieną namė ir aš grįžtu, tai jisai, nu, tipo, atsisuka pažiūrėti, kas grįžo. Jeigu grįžta, jeigu po darbo kiekvieną dieną, kai grįžta Gabrielė, tai jisai lekia ją pasitikti. Nu, va toks ir skirtumas. O tai nebūna, kad jis iš esloji mėgo ton palutis kažkur. Jeigu manęs nebūna, beje, jis mėga mano vietoje. O jeigu aš būnu, tada jis mėga Gabrielį prie kojų. Nebūna, kad tu grįžti namo vėlai sušti jau tavo lovui cigariuką, rūką. Jo. Gali mėgoti ant sofos, aš tavo paklojau. Taip, pavėluotai įsijungi. Ant pagal, kitą kartą. Rūkau tik pats. Nėra buvę, bet gal aš tiesiog per ilgai gal spėjo parūkyti, jau man dar negrįžus. Tai. Kaip tau atrodo, kodėl ta Gabrielė taip supyksta, kai išeini, žinai. Sušbušavot pradeda prigėrės. O turi jūs kažkokį vedžiojimo, tipo, kas eina vedžiojimo? Jo, turim. Aš išvedu ir tada aš dar kartą išvedu. Labai nesudėtinga sistema. Tai tu dėl to ir šlepa, ką tu esi, dėl to to šota esi negerbė. Nu tai akivaizdu, kad kažkur suklydo. Aš išvedu 12 dienos ir tada 10 vakaro valys. Na, tai šiandien grįšiu. Aš jo grįžiu. Tai žodžiu, mes iki 10 turim pabaigtą dešimt. Ir aš nežinau, kodėl aš čia žiūriu. Ir pas Dėvį, kaip pas Patriką, nupieštas laikrodis tiesiog. Girdi. O kaip čia veikia, kad tu vedžioji jį ir vis tiek alfa yra mergina? Nežinau. Ne, tikrai nežinau. Ble, žiūrėk, Nedai. Kalėjime, ar bahūra sėna kojinių plaut, ar gaidys už bahūrą nuplauna? Aš nesusėdėjęs, kur tu manis klausi. Tai negyvenęs tada. Seni, tu baigęs gyvenimo mokyklą, aš pravieniškės. Ja, aš pravieniškės, 8 klasės pabaigiau, ko tu man protą pysi. Nu, esi kada nors hipotetiškai galvojęs, kaip elgtumės kalėjime, nes čia dažnas bičių dalykas yra, kad mes pagalvojam, žinai. A, dar visai neseniai čia turėjom porą hipotetinis draugais. Jo. Kokia buvo situacija? Ne, ten buvo tokia, kad ar norėtum, jeigu reikėtų rinktis, užmuši žmogų netyčia su automobiliu girtas, bet nesėdi, bet ant savo sąžinės atsiai turi užmuštą žmogų. Ar, čia Radzevičius tiesiog. Nu taip, galima buvo ir taip įvardinti. Mes taip ir įvardinom. Tu tiesiog žinai kažką, ko mes nežinom. O kitas variantas, esi daug žmonių skolingas 300 tūkstančių eurų. Tai ir kurį iš variantų pasimtum. Tai čia tas buvo vienas, paskui mes kėlėm truputį. Ar esi 300 tūkstančių eurų daug skolingas žmonių, ar pasėdėtum pravieniškėse vienus metus. Tai vat, ką darytum? Aš tai būčiau skolingas. Bet priešingo atveju būčiau užmušęs žmogų. Nu, pirmo hipotetinio atveju turiu omenyje. Tai... Žodžiu, tau pinigai svarbiau nei gyvybė. Pala, ne, ir vėl ta pana galvoja. Ne, bet kokie pinigai 300 tūkstų. Skoloj. Kas net ne mano, aš turėsiu atduoti. Ir dar dachoje žmonių neskoloj. Taip. Jo. Greit padės tau pirštus kapoti tiesiog, žinai. Kad tie pirštukai nelabai man daro kažką įtakus. Aš galiu taip mikrofoną laikyti. Tai man... O nu geriau, kokie yra jau vidiniai pravieniškių hipotetiniai? Ne, tai klausimas, žinai, ar čiulpsiu, ar tik žagins, žinai. Čia, klausimai realiai man, kaip su tokiais pečiais jaunuoliui, tai žinai, aš manau, kad klausimas tik kiek man pačiulpti reikės. Kaip bankė, kur man pasirašyti, aš ateidžiau... Aš manau, kad... Aš suprantu, aš žinau savo vietą pasaulyje, žinai. Aš nieko neapgaudinėjau, aš tiesiog prie jį susirasiu didžiausią bičą ir sakysiu... Come with me, big boy. Aš tai iščiulpčiau savo kelią link bahūrų. Tie...
Nu... Aš manau, kad tiesiog nėra tokio koncepto. Ja. Ir tiesiog krienė. Šitą įsitatiruosiu kalėjimą. Čiulp, nečiulpės. Ir tiesiog visiems bachūras nebus. Sėdi bachūras pirmoji leis su tokiu randu. Seniuk nepadės. Be priekinių norim. Čiulp, nečiulpės. Dar, dar, gerai, dar būdum. Šektorių įsijungiai. Tiesiog techninių suportų sėdi, žinai. Aš matau, kam aš čiulpsiu šiandien. Jo, jo. Antroji daly turim žaidimą, pakelk ranką ir tau pačiulpsiu. Laidą remia Pravieniškių pataisos namai. O tu esi, Deivi, kad nors galvojas apie kažkokią hipotetinę situaciją, pavyzdžiui, arba šiaip ką tu veiktum kalėjim, kokios to pramogos būtų? Ką veikčiau, blėt, ką žinau. Jau papasakau, užsiemęs labai būtų. Ir Deivis tiesiog galvoja, jam žandus skaudėt pradėtų. Galima pleistaką pasimti į kalėjimą. Tik aš mačiau iš Provienų celofanas darydavo šituos video callus, tai kodėl ne? Ai, tai aš tik tokio laivas daryčiau. Ja, jaučiu įmanoma. Patepintų man. Ką žinau. Tiesiog Maybachų dabar matau visi bazarino. Tai tegau bazarino. Tai aš irgi bazarinčiau. Nežinau. Darytumėm bazarą iš zonus. Tiesiog tai, kažkokį. Į šitą laidą prisijungtum per telefoną nuo tolinių ir viską. Jo, jo. Vadintusi ne apie bazaras, o prisibazarino kur. Jo, jo. Kur tiesiog Deivis teistas už tai, kad primyžo Vilniaus gatvį 6 kartus, aš už finansinius nusikaltimus, blėt, yra būt tiesiog toj pačioj kamerai. Jo. Ir kažkodėl aš dar, blėt, 12 metų daugiau gavęs, kad myžu. Jo, jo, už šlapimo nelaikymą pasodino. Pasodino už tą, ką sušys kiekvieną dieną, blėt, veikia. Tiesiog pylimo 33 primyžo, blėt. Kažkur. Jo, prašau, koks kalbekas. Čia labiau megabankai, kad atsimano, skaičiukas labai gerai. Jis, žinai, David, tu tai netrodai, bet tu per gudrus, na. Nu, tai man sako daug kas, močiuojai ten. Kas? Valgau cepėjo, aš atgnybu tą cepilino, sako, nu, gudruolis. Gudruolis. Deivis tiesiog nepaspringsta gerdamas vandens mučiutį galvą. Jie džiaugias, kad aš nebesu peiliu valgau. Yeah. Nebūna, kad mučiutė ryte ateina į kambarį, pažiūri į paklodį sausas? Šiandien. Dabar Gabrielį pažiūri sausas. Man įdomu, pavyzdžiui. Gerai, o tai, ar tau yra, šiaip geras, visai gerai, tam, nu čia negerai, čia šuitinai. Apie vežimą į lovą. Jo, bet čia jau mes ar žinom, yra buvo, kad tu šalia stichinės nelaimės būtum, arba padarėjai stichinę nelaimę, kai mėgis... Padariau pats stichinę nelaimę. Mėgis su kažkuo, tipo. Kai kas yra stichinė nelaimė? Nu, ar aš esu prisikakojęs su apsimyžęs ar apsišykęs, nežinau, jau taip jau ne, daudiškai. Arba žinai, arba mižalų cunamius, arba tridos kruša, karo, čia tu rinkis, kuris tau labiau į tavo kuprinę telpo. Nėra buvę, o tau yra buvę? Ne. Ačiū hipotetinis. Jo. O yra buvę, kad tolėtai galvoj, kad nukratėjai, bet dar biškiai myžai paskui. Jo, šitas tai yra. Dažnai, ne? Čia kiekvieną dabar prieš. Man vienas draugas senas pažįstamas turi, sakė, gerą, sakė, sakė, myžą apie svarę turi žaidimą. Jisai sako, aš myžu, pamyžu, tą pradėjau skaičiuoti, kiek dar būčiau kelnes primyžęs. Sakau, tas lašiukas kapsinčius. Ne, o tu šiaip darai, tau, pažiūrėjau, patogu pisarė myšti, po kai daug žmonių yra. Taip, taip. Neturiu jokios problemos. Aš tada galvoju apie, o tau nėra, kad tu vis tiek turi kažką galvot, arba kažkur žiūrėt. Ne, aš tiesiog, savo... ką tu galvoji, aš, o tu ką turi tu galvoji, jo. Ble, nu, man tai neina pramyšt. Nebent ką tu galvoji? Aš geras normalės. Ne, aš bandau nežiūrėti kitą bybį tiesiog. Aš... Bet čia normaliems žmonėms čia nėra, kad mum lomkės būtų nuo to, kur bijoj. Man čia kaip į saulės ištėmimas, jei žiūrėti, aš noriu, bet negaliu. O tai kas tau yra? Man netaip suparina, aš negaliu ir į savo bybį pažiūrėti, nes aš jai į savo pažiūrėsiu, aš norėsiu ir į kitą pasižiūrėti, kad pasileigint. Tai man, va, bet sablė, jo, nu va, sakau, kad būtų. Ne aš vienas, ne aš vienas. Nežinau, o jūs, pavyzdžiui, žiūrėkit, biežiai, kaip jums atrodo? Tu man keista, kad tu bendraminčių dabar man įsirasti. Yra kažkas, kažkam, jeigu yra, nu, paskui susirašysim. Ne. Gerai. Nenorėsi pamiršti per pertrauką. Galėsime ir pabandyti. Bandysim, nežiūrėjau. Aš pademonstruoju. Aš tau, blėt, eisim į pasarą, aš tau specialiai įtam padaryčiau, kad tu nedarysi, kad tu nepadarysi. Gerai, galėsiu atsistoti tiesiai už manęs visiškai. Tu to ant manęs myši. Nu čia ai, privalu, logistiškai, jeigu aš apsisuksiu, nemyšiu ant to. Blėt.
Aš anksčiau darydavau tokį dalyką, jeigu mano, aš darydavau tualetę prankus. Aš tiesiog ateidavau, jeigu bišus myžai pisuarą, aš taip padėjom galvom galvos, galvom pėties, sakau, geras, bibi, seniukai. Ir nueinu tiesiog. Nes man teikia džiaugsmą, kai aš padarau, kad kitam žmogui nejaukų būtų labai. Ja. Tai tave, blėt, va, kodėl to toks ilgas kaklas, tai užsmaugdavau, na, visą laiką po to, blėt. Ja. Esas, kad nors galvoja, ar jūs, jūsų merginos paliktų, jeigu kas antrą dieną myštumėt į lovą? Ne, bet dabar jau mastau apie tai. Kaip tau atrodo, palikti ar ne? Ne, kokia būtų Gabrielės reakcija, jeigu tu... Kokiu pasimyšiu į lovą? Kokiu dažnumu reikia myšti, kad paliktų pana? Taip, kad žiūrėt, jau du hipotetiniai. Mes prisikom, mes dar turim šešis apie mežimą į lovą. Su tais mižalais, su tais mižalais bitimikavom. Mes dar prieš lipant dar garsistas Augustinas, žiūrėk, dar aš vieną turiu. Gerai, į kokią didžiausią talpą primyžės eisi? Ne, pala, apie lovą. Gerai. Su mižalais po vieną pas mus čia. Bet šiaip atvirumo, kad jeigu atvirai mane įspėjo, bus daug apie mižalus klausimų. Tai. Senio, to bazaro. Čia bazaro pamatos. Turėjom būti pasiruošęs šitam. Tai pirmas klausimas, koks buvo. Tai kaip Gabrielė reaguotų, jeigu tu prisimėjai, kokia būtų sveikia? Jaučiu, būtų nemažai klausimų, į kuriuos aš neturėčiau atsakymų. O tai koks klausimas pirmas? Kas čia dabar? Mižalai. Sisiukas. Kodėl? Ir va čia prasideda tie sunkesnė atsakymė. Kiek laiko bandytum kaltinti šunį? O, blema, visai nepagalvojau. Tai viską mešiu ant šuns. Viską mešiu. Suš. Jo. Ir ant šaldytuvo prie šiko irgi sušis. Viską sumešiu ant šuns. Čia tikrai taip. Gerai. O dar tokį ekspertinį padaryčiau, žinai, kur... Jo, aš tikrai šuo. Kaip tu, Deivi, kaip tau atrodo, kaip tavo mergina reaguotų, jeigu primyštum arba apsišlapintum? Kodėl vėl antradieniais? Kodėl to, kuo tau šita diena yra? Tau gal čia nuo tų bulvyčių kažko? Kodėl tu, blėt, kodėl tu po bazarų prisimeži visada? Mes geriau, blėt, kaip dėl to? Nu, tai dėl tau. Blėt, net neįsivaizduoju, įdomu būtų labai, žinai, bet man atrodo, kad jinai tiesiog susirūpintų mano sveikata labai. Kad pirma mintis būtų, kad man inkstai parėjo, nachui, yra. Žinai? Okay. O antra būtų, kad aš psichinis ligonis. Aš prieš toks iškart lypas nėra. Jo. Aš net ir šiai mane įsienį to 20 metų, aš tikrai pradžiai nemanyčiau. Aš manyčiau, kad tu, nu, debilas esi, o ne, kad tau su inkstais negerai. O tai kas yra, kad jeigu taip darai, tai myžį lovą būtinai? Nu, tu bairius turi, kurie baigės, tu šitą darai. Sen, čia mano 12% programas yra ant šito garso. Kaip Emilis turi, taip aš turiu. Tik Emilį biškį geriau sekas, ne to. Tai laiko klausimas, žinai. Tu duok man, jis įvažiuoji, žinai. Kurio neleidi, blėdi. Gerai. Dar apie myžalus turėjau vieną. Jo. Vieną trumpą apie myžalus. Gerai. Kaip dažnai tavo atrodo galėtum leisti savo prisimyšti lovą, kad tavo draugė dar būtų su tavim? Nu, kur nes jeigu jau kiekvieną dieną, jau, blėdžiu. Jau tikrai prastai, jo. Bet toks, kur jeigu kartą per mėnesį užmyšiu, dar jinai toleruotų. Kaip tas tavo ūsus, žinai? Aš irgi manau, kad kartą į mėnesį galėčiau prisimyšti ir išlaikyti santykius. Jo. Gerai. Nu, o nebūtų įkeisa, pavyzdžiui, jeigu vis kiekvieną mėnesį, blėt, tą pačią dieną mėnesį prisimyžiu. Kaip tu antradienį? Šitų, kurio ritualas yra kažkoks? Klotas turi myžimą. Tau čia patinka prieš pat nuomą susimyžti? Tu prieš hatą pakeičiant, kad susitartum dėl dabar. Iš depozito įskaičiuokit, karočia. Kur pat paskai, aš karočia primyžęs ten buvau. Žiūrėkit, jau išsikraus, tai aš nevaliau, bet pradariu langą, kad nesmirdėtų. Nežinau. Kaip tau atrodo, ką Gabrielė labiau toleruotų, kad vieną kartą į 2 mėnesius labai primyžį lovą, ar kad ūsus turi? Ne, ar kad kiekvieną savaitgalį grįžti kominis. Bet, nu, pizda kominis. Nu, tai šitą toleruoja. O tai jau toleruoja. Ūsus irgi toleruoja. Ne, bet kiekvieną tai savaitgalį, penktadienį tu išvarai, sekmadienį grįžti. Ai, ne, nu toks nedažnai būna. Nu. Bet labiau man atrodo šitą toleruotų negu prisimyžimą į lovą. Aš matai, čia dar galėčiau pasiaiškinti kažkaip, o prisimyžimas į lovą jau čia būtų. Bet čia galėtum gerai įsimazinti, kur tai kodėl tu 2 paras negrįžai. Kad nes... neprimyžti lovą? Myžau į lovą. Dvi paras šlapimą. Gerai, o tai tos skaišytas yra taip būna, kada pasienį kartą buvo išvaręs penktadienį, grįžęs sekmadienį. Senai, bet buvau išėjęs ketvirtadienį ir grįžęs penktadienį, tikrai kominis čia šį.
Dėl ko šiandien nieko negeriu. Kur tu ketvirtadienį? Tai rytas išlygino, ne? Tai jau čia... Nes buvo rytas laimėjo, tai taip netikėtai teko išėti miestą. Šventėjai, po to vėl nešventėjai. Žalgiris. Man tas visai jokingas, kur netikėtai, kur taip, o kaip ir pisai netyčia. Žinai? Jo, nu tai vat netyčia išėjau miestą ir paskui parsivilkau. Bet paskui kitą dieną jau nebebuvo dėl ko švęsti. Okei, labai pyko? Ne. Ar buvo ta, kur darė tą piktą mamą, kur aš nepykstu, aš nusivylus? Ne, atsitiktinai jinai irgi tą dieną įbalevojo. Nežinau irgi, kokia priežastis buvo. Jūsų pachmai sutapo. Tai mūsų pachmai viškai sutapo. Jo. Ką tu labiausiai per pachmą mėgsti veikti? Turi kažkokį savo ritualą, žinai, kur tipo atsiguliu, užsisakau valgyt, guliu, įsijungiu serialą. Kažką turi tai? Ar į lovą užmyžiu irgi? Irgi. Karočio, Gabrielė, mėsia, pampersų privežk. Palūčių paimkit. Ne, neturiu, tiesiog būnu želė ant sofos, nieko nedarai. Tai žodžiu, valtukas, ne, maistukas. Jo. Tiesiog labai tinginys. Mes, tai jeigu sutaps mūsų pakiminimo ciklas, tai galėsim kartu. Nes aš tą patį darau. Jis namų neturi. Kaip man patinka, kaip Deivis per kiekvieną bazarą bando apsimesti, kad veda laidą ir tada būna toks, plebi, mes šį panašus tai. Tu nenori kokių hobių kartu pradėti? Aš neturiu daug draugų čia Vilniuje. Aš norėčiau visai žinoti. Jo, kur sodaičių praeitą kartą, gal medžioklių kartą varom. Kur... Nes tu karočia nebegeri, dingo draugas. Tai man dabar kitų draugų reikia. Yra buvę kažkada, kad aš pasakiau, mes išsitarytinėjom su Deivį išvaryti miestą ir aš pasakiau, kad taip, aš atvarau su kublė, šiandien, žinau, galvoju, negeris. Sako, čia kurva svaigs. Jo, sako, čia svaigsti, važiuok mašiną pasidėti ir varom gerti. Jo, sakiau, kad nevarysiu su tam, jeigu tu negersi. Jo, tai va, tiek supportivų karočių bakuras. Važiai buvo smagu, bet dabar aš tad jau nebegeriu. O kiek tu laiko planu, kiek tu daugiausiai šiaip tu vat esi negeris? Ar esi iš vis pasidaręs tą, kad o va, aš dabar negerisiu kažkaip. Ne, aš kažkaip aš neturiu šitų moralkių. Va, pavyzdžiui, vat kaip tik čia kažkada turėjo gal du vakarėlius ten iš eilės, ar nu gal tris vakarėlius iš eilės turėjo Gabrielė ir jinai, nu jauna, jai 24 metai ir kažkaip labai užsigrūžino, sako, oi, čia gal aš jau, gal čia per daug balevoju, man čia reiktų gal čia kažką trumpint, mažinti ir panašiai. Ir aš tada stoviu toks, tipo, ne. Aš žinau, kas bus, kai aš eisiu į miestą ir aš tiesiog... visiškai tam pasirašau ir man viskas yra okay su to. Ir tu tiesiog sėdi kaip tą senį iš TV pagalbos, kur geriau geris ir žinau, iš kur gal. Jo. Aš tipo, ne, aš niekam nemilosiu, aš einu pasitūsint. Nu, bet aš, pavyzdžiui, nu tai ilgiausia atkvarpa, kiek nesu geręs, nu gal ir koks mėnesis kada buvo, bet nu, tipo... Tai mėnesį ir aš buvau ištvėjęs. Nu tai va, aš tikrai celibato nesilaikau šito dalyko. Aš nežinau, ar dabar... Sveiki, labą dieną. Labą dieną. Garbėjus į Kristui. Aš nežinau, ar šitas bus įkeltas interneto dalykas. Bet aš buvau... Mes jau pirmą dalį pradėjom su Hitleriu. Tai... ne, tai čia senį baigtų. Mums moka pinigus jau ponas YouTube'as su šito. Tai... ponas YouTube'as. Aš buvau tūlikę. Eiliai. Ne, šitą iškirpsim. Ir bičias jau į tūliką vienas. Atsisuko kažkaip bičiuką. Sako, turi šiaudelį. Sako, ne. Ai, savo nachu. Ir šia. Tai sharing is caring. Aš tik taip galiu pasakyti. Yra čia tas bičiukas, kur šiaudelio prašė papok. Dabar jau neprisipažins turbūt. Ir tiesiog vienas bišas pirmoji eiliai bando neįsiduoti, taip sėdė. Jo, man atrodo, čia žmogus nečiulpęs šitų būsi. Jo, Jonas Nečiulpalas, tokia pavardėjo jau. Bet tu, kaip tu gerai tas tėvo posakis pasakai? Seniu, tu esi Paulo Koelho pusbrolis, koks nors įsivaizduoju, nes su tokia pradė. Kaip sakai Koelho? O kaip jis tarys? Koelio. Nu, čia tau. Ai, čia šakiuosi, vėl šakis kalbės. Šuliai, blėt, prancūzų kalbos pasimau. Pas mus, blėt, šakiuosi arba rusų kalbą, arba suvalkiečių kalbą, kaip antrą kalbą. Daugiau nieko. Tai va. O tai šiaip, va, Pauliu, tai esi vilnietis, ne? Bet tu turi kaimuką kažkur. Visą kaimuką turiu. Kiek taip, antrą dalį pradedam nuo nekilnojamo turto. Viktorinas, kiek turi būtų Vilniui? Neturi, bet tu kaimą kažkur. Aš 6 metus gyvenau Riešėje, taip, vienu savo gyvenimo laikotarpiu. Kur čia? Čia Vilnius yra vis tiek.
Ne, aš persikėliau gyventi į Riešę, jeigu neklystu, iš Fabioniškio. 12 gal kažkas tokio ir tada ten pragyvenau 6 metus, paskui grįžau į Vilnių. O čia Riešė, tai čia Vilniaus rajone, ne kažkas? Čia Vilniaus rajonas, taip. O pas jūs būdavo, ar labai skirias va Riešė ir Vilnius? Ne, taip, ar jūsų kiemas skiriasi? Nuo čia 12 kilometrų. Lygiai 12 kilometrų, jo. Ne, nu šiaip mes taip... 12 km. Vilnius, na, born and raised, reprezent, karočia. Vakarų pusė baltaodė. Nu taip, skiriasi ten. Aš galėčiau pasakyti, kad Vilnius norėšys yra per nedo kaklo atstumą. Kur jis googlina dabar, blėt. Moteris tiesiog nušiuvo, kai kaklą ištiesi. Oi, tu na. Jeigu tik išvažiavus iš Riešės, pirmas Vilniaus ženklas būna Vilnius 12. Nu, iki pat šitos lokacijos gal ten bus kokie 14, bet šiaip yra Vilnius 12. 19. Ne. Pilčias tas apipisas jaučias. Aš, karočiai, nieko nesakysiu. Gražuokim mano pinigus. Bet babkas gražinsiu. Babkas gražinsiu. Bičias tiesiog visus faktus, kur ne, tu dėjai užšilpimą, nesodino, ko tu parinės. Ne, šiaip... Nu, nėra ten daugiabučio, šiaip paprastai daugiabutė gyvenau. Riešės yra kažkoks atitikmuo labirai. Riešė, ne. Nėra ir naktinio klubo, jeigu ką. Riešė, aš noriu, kad suprastum, Riešė nėra miestas. Riešė yra... Nu, tai... Labiros atitikmuo ten būtų Lenkų pradinė mokykla, tada ar kas, kas turėtų būti. Nėra... Nes daug kitą taučių. Nu, va, prašau. Lenkai tiesiog rakijo pasipilstė, sėdė upą darytų. Okay. O būdo, blėt, varydoti muštis su kitais kiemais, nežinau. Ne, bet ten būdavo toks dalykas, jo, nes pačiam gale didžiosios Riešės gyvenau, o jinai ribojasi jau su mažąja Riešė, tai mažoji Riešė yra labai daug Lenkų, nu ten vien Lenkai, okay. O didžioji jau atsieit ne Lenkai. Tai mažoji būdavo... Riešė visi metro šiam karočiai stovi, didžioji metro dėl. Tai būdavo ant tos ribos kažkai aikštelė tokia ir ten nu kartais konfliktų būdavo, bet aš tai ne konfliktinis, tai aš jos nedalyvaudau. O tu nekartu nesi dalyvavęs muštynės? Ne, man atrodo, ne, aš esu gavęs įsnukį vieną kartą, bet čia buvo šeškiniai. Tai... Už ką gavai? Už nieką. Už nieką? Niekam negaliu pasakyti. Dabar sakyk atvirai, ar už nieką, ar už tą šukosiną, kurva. Čia tik paskutinį 3 metų įdirbis. Kur Paulius gavai pizdėjau, bandėjai įsimaizinti kažkaip. Nu, blėt, aš galiu pasakyti, čiulp, ne čiulpas. Neįsimaizinti. Man patinka, Paulius plaukai, jie kaip lego žmogeliukai, jie nejuda. Gali greit galvą pasukti. Tai papurti ar... Ai, nihuja. Turėtų plaikstytis, turbūt. Nu, čia pastos yra labai labai daug, bet kažkiek truputį plaikstosi. Kiek daug plaukų priemonių naudoji? Vieną pastą, bet jos labai daug užsidedu. Vienu kartu. Man senelis skydo, kad prapliksi, jeigu naudosi. Tau taip sakydo. Skydo, kondicionieriaus nenaudok ir ten tų želių nenaudok, nes prapliksi. Skydo, ne senelį. Ir 6 klasėje, taip man sakė, ir aš 7 klasėje skau, buvo įtisų senelį. Žinai, kaip per 6-7, taip ateina klasiokai, išaugia 12 somų. Tai tiesiog iš 6-7 dėvis jau be plaukų, nakui, ateina. Pas mus buvo 7 germiliai, papusus augino, aš plaukus prasidanginau, žinai, per vasarą. Kažkas pametė, kažkas rado, žinai. Nu, tai va. Ne, o šiaip, tai kaip atrodo gaut pizdį už nieką? Nu, mes ėjome su draugeliu per Šeškus iš Akropolio į Fabus, ėjome, jo, vat atrodo, tai taip, ėjom iš naktį per Šeškus, nes ėjom iš kino ar iš kažko tokio, ir ėjo 6 gal bičų kompanija, ir vienas iš tų bičų buvo labai gerai įgėręs, ir mes juos taip, nu, didelius spindulius tikrai peidinėjom, bet vienas vis tiek parbėgo, davė man tokį vieną į čia va, prasikirtau patinę lupą į savo paties zubus, apsikrūvinau visą striukę, po to jie teko išmest, nes buvo šviesi, tai paskui buvo tik krūvina. Ir jis man trenkė į zubus ir tada pribėgo jo keli draugeliai ir, ai, jisai čia toks, žodžiu, probleminis, nekreip dėmesio, viskas gerai. Ir jie išsivedė, o aš tiesiog stoviu, čia prakirsta lupa, kraujuoju, draugelis tipo šalia, nu ką daryt. Ir viskas. Bet to toks, kad rimtai, už visiškai, aš nieko nedarbės. Bet to toks, kad atrodo visiškai labai mandogus, kur tiesiog stoviu prakirti, ai, jisai čia normaliai. Tai jeigu jis nenorėjo, tai gerai viskas. Tai aš nepykstu. Jo, jeigu motyvo nebuvo, aš priimu šią interakciją. Tai... Ai, jo, čia yra, tu žiūri kaip Jokerį, kur dar įdomiau, kaip
be preteksto žudo. Žinai, kad, ble, man jis dabar įdomus pasidarė, numeriuką paprašyti, pahengit. Susirašom rytoj. Bet man yra tas labai įdomus fenomenas, kada tipo, draugai tiesiog pateisina savo draugą dėl, nu, čia staska. Nu, ir dažnok panašiai ir buvo, ten, kad, ai, jis čia toksai, nu, žodžiu, nekreip dėmesio. Jo, tu jo bobą pamatytum, sen, čia tau tai dar. Tai va, tai vienintelis kartas, kai sudalyvau. O tai tau nenorėjo duot atgal? Ar man, aš nenorėjau duot atgal jam? Nu, matai, kai jų ten 5 ar 6, aš nežinau, kaip reaguosi visą situaciją likusiai, tai aš kažkaip galvojau, gal geriau tiesiog neskaluot šitos situacijos. Nu, blemba, gali ir ties. Aš tai nežinau, aš jaučiu pasitikėčiau savo draugais. Aš visada, aš išgėręs visada plepleputis būnu. Aš niekada neįsiu į, tipo, fizinį konfliktą, bet aš visada ant kažko stumsiu. Tai aš visada stumiu ir aš tikiuosi, kad mane... Susivelsi į konfliktą. Ir aš tikiuosi, kad mane draugai gins. Tai, bet dažniausiai, kol kas, ačiū Dievui, turi gerus draugus, gerai, kad senedu niekada nebuvo tokia situacija. Bet tai visada apgina, dar nesu gavęs. Nesi? Ne. O yra, bet tu dabar kaip panas skambi, neskambi, nes aš noriu tavęs paklausti, ar už tavę yra mūšėsi vyrai. Oi, blemba. Dėl tavęs, yra dėl tavęs vyrai mūsų susimušę? Jo, yra, blemba, ten yra, sako, baikit vyrai. Ir Dėjus Dorožinių veipukų sėdi, nu atpiskiam. Žinok, ateis Mickus, tau tokia pizda bus. Kur va, kraujuose ant savo baltos striukės? Martinai, tai, o tau nebuvo, kur išsitipė kraujus striukė ir galvoja, blėt, ką mama pasakys. Ne tai, kad pizdingavai parinais, bet blėt, mama pisprotą dabar. Ne, bet buvo liūdna, kad teko išmestas striukė. O dėl ko buvo liūdna? Galvojau, gal čia krūta, bet ne, tiesiog. Kitą dieną išrūlę, kur matai eglę. Jo, čia kaip per sėlinu, kad tiesiog taip prikrūta. Bandai pipis, kad čia briedžio kraujas. Medžiot plikom rankom. Išėjau pabėgioti ir nutrenkiau briedį. Čia toks striukė. Kuro kaip Iron Vytas, blėt, stvarkė. Kažką užkabinau. Kažką taip užkabinau. Einu, man tas arklys žiūri į mane, kuro. Ja, tiesiog Paulios pravardė tada vienam gale kablys visam. Tauro ragas, na. Visą nusipirkti. Nu, beliko tik tai jo, gal tai bent visą raudoną. Man patinka, kad kol kas tu tik tikrini faktus ir duodi DIY patarimus. Kur ir dachujas karbonkį, tu tai gali kryžių pasidaryti, jeigu nori. Ne, yra, kad aš to vidakus prieš mėgą žiūriu. Tiesiog bišus 5 minute craft, karočiu. Bet tu vakar, kai tą baseiną kasėjai, tu jundą labiau panašus buvai. Nežinau, kas čia vyks. O dėl ko buvo liūdniau, kad galo gavai, kad striukai išsipūrino išmest reikėjo? Tuo metu tai, kad striukai išsipūrino ir išmest reikėjo. Tu ką gavau, aš vieną kartą tokį vieną labai labai tiesų prasileidau atį čia į zubus. Tai, nu, tipo, nebaisiai. Ir, nu, tik tai lupą patį neprasikirtau. Yeah. Bet striukė... Nebandėjai po to, tu po to sympathy fuck gaut, kur panom sakėjai, kur, ble, čia dalyvavau. Man suknysas nukė. Ne, kur tu sakai, tu, ble, jų kitų trijų snukis pamatytum. Gali Deividą dabar šitą pasakyti dar kartą. Kaip, žiūrėk, tu ką tik tu ateini su prakrasta lūpa, kokia tavo istorija merginom yra. Apsikrūvinis visas triukė. Ir tu dabar sakyk, o kaip tu atrodo. Dėjų, tai tu, tau čia, tu, kas buvo tavo? Tu trijų aštuonių. Deivis bando papist, gaut mykčiodamas, nakui. Nakui, kur tiesiog nepils, gaunu pas logopedę, nuvedam. Ai, tu, na, žiūri, sėdžiu šalia ir dasiungsiu lalalalabas. Gerai. Nu va, ir grįžom prie nacių, na. Callbackas! Callback! Gal ir į priekį, na. Wow. Oi, jis peklo. Ką vasarą veiksiu? Bus kelis festivalius reikės nuvažiuoti, į 3 vestuves reikės nuvažiuoti, 2 bernvakarius. Čia kol kas neskamba kaip darbas. Tai norėsiu į festą pagert. 3 NATO pratybas ir nu, vat, kažkas, va šitie bus dalykai. O vestuves vesi tipo ar... Ne, aš būsiu svečias tiesiog.
Ai, okei. Okay. O, o festuose bazarinsi kažką? Ne, būsiu tiesiog, tiesiog gerintis būsiu tenai. Aš labiau noriu paklausti, kad šiaip tu par darbingą vasarą, ar nematau, ne? Ne. Ai, aš turiu darbų, pilną turiu darbų, okay. Bet šiaip vasarą man labiau asocijuojasi, nes tais darbais, o savo visokiais festivaliais. O, kokius festus varysiu? Nu, tai banga. Ten, nežinau, kokia nors Ana. Ana. Tas bišas su šiaudeliu jau išėjo. Išsiaiškinom. Gal čia tu tas bišas su šiaudeliu tada? Aš turiu šiaudelį. Ne, man nereik šiaudelį. Nu tai va, tai šitas pagrindė. Tada užsienį į Vikendo šitą koncertą varysim. Tai toks mini festivalis gausis. Dar, man atrodo, vasaros gale vienas bus Nidoj festivalis. Tai nu visi šitie. Aš tiesiog taip vertinu festivalius. Pasakyk, dabar vardink festivalius, man, Deivi. Granatos, Galapagai, ne. Karklė. Ne, Karklė tai... Nori pasipasakoti? Ne, aš tai negavau, bet siūlė. Ko bet aš taip mandagiai sakau, aš kai žinai, kaip močiai valgyti siūlė, tu atsiskai, ne. Aš skubu dabar, aš tikrai norėčiau, bet šiuo metu skubu. Aš turiu kai kur būti. Jo, aš dabar biškį kitur pizdį turiu gauti, aš labai atsiprašau. Togal pizdį snukį, oi, aš nenoriu. Nereikia, ne, pizdų pasilik savo. Aš nenoriu trukdyti. Ne, aš nenoriu ne čia kur sakai, double it and give it to the next person. Eik tu dagi, jokinga. Karočia, žinai. Žinai, kas yra, Deivi. Nenoriu, kažkas turi... transition. Kažkas turi paklausti. Jūs abudu esate kūro be tėvo užaugę, ne? Sorry. Nepasprink. Kurva. Jo, karočia, aš noriu paskaityti, žinai, to su tėvo. Aš... Ai, tu dabar jau kaip klajumas, jau jūs toj sutarsit su tėvu. Ar kaip? Ne. Nesakys klajumas, kad ir šitų nupisai iš jo. Ne, tik aš jo. su savo išėjusiu tėvu susitaikyt galiu. Ir dar taikysi ant kėdės įdėdamas. Nu, nahui, žiūrėsiu, bet ne, viskas normaliai. Su klajumo dar turėsim reikalų, tai gan nesipykstam. Tai, aš galvoju, mes komikai bairius suprantam, žiūrėjai. Na. Dėkui, Senį. Senį, tu esi mūsų Agnė Širinskinė, karočia. Tu tiesiog sėdi ir sakai, šiaip tai Tapinas 2 milijonus paramos buvo gavęs. Aš tiesiog, aš manau, kad čia Demiuko agentas, tu dabar Demiuko darbą dirbi, kur tiesiog sakai, ką mes darom. Teisininkas, čia ne, Paulius, čia nenoriu. Jo, mano advokato padėjęs. Gerai, pasveikinau. Ai, tu šiaip tėvų net vardu pardėsi, ne, nežinai. Aš žinau. Ai, pavardę. Jo, ypač pavardę, kurią pasikeičiau pats 16. Aš debilas. Gerai. O tu šiaip niekada nesibendravęs, absoliučiai? Ne. Nathan, labas. Ne, nu jo, aš jis išėjo, kai man buvo 2, man atrodo, tai nu ne, neturėjau tokias progos. Leijau, šis toras vaikus turėjai būti. Ne. Kad išėjėtų, aš gal, plonas ne, buvo, bet išėjau. Tiesiog labai baisus, bet nebūtinai ne, storas. Ne, jeigu būtum gražesnis, negalvoji kartais apie šitą, kad jeigu būtum buvęs gražesnis, gal būtų pasilygęs. Nu, verta susimastyti. Ir tu žvengi ir toj ašaras perės. lengvai kaip Paskalis. Aš parašiau tėvui, su tėvų dieną pasveikin. Parašiau, blėt, sveikinu su tėčių dieną, šuktukas, širdutį, aš žinai. Jis toks. Jo, jis parašė ačiukas, parašiau kaip švesi, parašė vakar atsvenčiau. Karočiai, atšvenčiau vakar, aš lyg negėriau, nahui, lyg man viskas gerai. Atšvenčiau ir jis po to už poros valandų nemeluoja parašė, negalvoju, kad aš tave pamirštu. Tiesiog nesuseinam, turim visi savų reikalų, bet pagalvoju apie tave, pasilgstu. Parašiau pripisęs, parašė pripisęs. Aš su savo biologiniu tėvu esu vieną vienintelį kartą susirašymo. Nu, negalima to būtų pavadinti susirašymo, bet kai filmavausi kaukių projekte, žodžiu, tiksliau, kai išėjo kaukių projektas, jau per LNK rodė,
Ir kai ten buvo tokia kaukė Ridikas, nu žodžiu, nekalbam apie tai, bet taip, ne, mes tikrai pakalbėsim. Buvo kaukė, tai. Man atrodo, Ridikas. Aš čia uždėsiu, kai mes prašysim, video. Kad tu dar pašoktum tą savo šokį žymui. Ten čia kita laida. Irgi. Ir mums ten reiks spėt, kas po tą kaukę. Ir aš nu, ten nieko nebesugalvoju. Sakau, nu čia tikrai bus mano biologinis tėvas. Čia bus mano biologinis tėvas, jisai sugalvojo taip sugrįžti mano gyvenimą. Tai kai ta laida parodė per LNK, man į Facebook'o requestus įkrito mano biologinio tėvo žinutė, ką čia svaigsti? Prisiekiu čia rimtai. Ir viskas. Ir viskas. Tokį tėvos bairį visą. Tiesiog Ruslanas Petrovas, tiesiog bairį, ką čia svaigsti? Ir aš iš pradžių galvoju, what the fuck? Ir pasakai, ai, kaukės ką tik parodė. Ten 25. Kas, šeštadienis, 8-9 valanda, kaukės ką tik parodė. Jisai 25 metų punchline ruošė, karočiu šitą bairį. Ir čia viskas, ką sugalvoja. Tai va, tai Deividai, tai tavo ryšys toks visai neblogas palyginus. Kur parašo, ble, tik aš apelsinus neridikus buvau, ką čia svaigsti, ble. Nebuvo apelsino. O nėra, kad jūs callbacką padarė, kad kai išėjo, tau pasakė, ką čia svaigsti. Tu po 25 metų gal įpisi šią devrą dabar. Aš neįsivaizduoju, kas dviejų metukų vaiko atsiskarbūtų, kad tu čia svaigsti. Sen, tu žinai, kad aš callbackus mėgsiu, aš tai vaikui padarysiu. Tikrai. Bus 5 metai, išeisiu, kažką pasakysiu ten, na, kažką, žinai. Čiulp, ne čiulpės. Ir po 30 metų grįšiu, susitiksim ir sakysiu įsiteiti ir sakysiu čiulp, ne čiulpės ir pabeigsiu, nahui, jeigu dar galėsiu. Ir tai va. Negalėsiu. Sprendu, bet. Lengvas fact check'as. Negalėsiu. Aš nežinau, ar aš prakaituoju ir verkiu, bet man labai sunku šitas yra. Bra, o šiaip, gerai, gal biškiai rimtesnį paliesiu. Kol nedas kikena, o tu šiaip, va kaip, tėvas neturintis tėvo. Kaip tėvas neturintis tėvo. O tau šiaip buvo kažkokios spragų augant, kai tipo blemba norėčiau turėti. Dėl tėvo? Nu taip. Ne, dėl apie pleistatą dabar. O kaip tau buvo, Pauliu, tu kai augai vienas be tėvo su mama? Visiškai be jokio. Aš galiu sakyti, jokio, aš esu vyronija. Tau buvo liūdna? Ne, nebuvo liūdna. Ne, bet tipo nebuvo niekada, kur blemba man trūkė. Nes aš nuoširdžiai, aš biškai apsirimtų. Bet tu dabar klausi, kur va kaip brūta Janui tave nakui. Tai sakykite, jis išėjo, kai jums buvo 12. Ar tas palėtė jūs? Ir kiek uždirbat, karai? Aš nenoriu apie myžalą įsikalbėti, aš noriu, kad biškiai rimta laida gautų. Gerai, gerai. O, gerai. Tai atsakant labai rimtai tavo šitą klausimą, tai aš turėjau savo tėviškasias figūras, vadinamasis buvo mano senelis ir buvo mano mamos brolis, kuris yra mano dėdė ir krikšto tėvas. Tai aš turėjau dvi tėviškas figūras, dėl ko man tėvo netrūko. O išmokė visų dalykų, gerai. O kas tada iš to šeimos balko pasisodino ir biškiai apie lytinį švietimą pravedė? Edukacija. Tai jaučiu tik krikšto tėvas. Nu. Ir ką jis sakė? Nu tai apie paukščiukus ir bites, nu. Nu kai okay. Bitės stovi bibys. Kai tai esi lietuvis vyras, labai sunku paaiškinti vaikai, žinai. Tiesiog nori išlysti tas, kur... Krauči, užauksi, tau pradėsi norėti pystis. Ir tada tu tiesiog eini. Ir jeigu būni neatsargus, atsiranda va toks arbūzas kaip tu nahui. Aš įsivaizduoju, kad taip veikia, žinai. Aš vieną prisiminu. Ne, prašau. Aš vieną prisiminu, dabar paklausęs. Man mama sakė apie lytinį švietimą. Ir man sakė, kad nu, kur vas apiks mama. Nu, nieks nesius galiai. Ir sako, tipo, naudok kandoną. Ir man kandoną davė. Tipo, papasakai, kaip kas vyksta. Aš jau ten žinojau beveik, kas vyksta viskas. Ir man davė kandoną. Ir, čia sako, įsidėk į piniginę, jeigu kažkada bus, man ten 14 gal buvo, tai bus. Ir jau po mėnesio sako, Deivi, kur tau piniginė, man reikia vieną dalyką pasirūti. Ir ta prasme, kad jūs suprasimėt, aš neturėjau pinigų. Tai ne pinigų ėmė. Ble, kai tu sakai, kad tavo mama pisas, man toks jausmas, kad aš ką tik priešiniojau.
Gerai. Tai tavo mama dabar jaučia pisus. Dabar šiuo momentu. Jo, dėl to. Pafacetimint mane. Ir tiesiog mama nuo čia į viršų. Kas yra sunyti? Jo, ir tėvas iš apačios. Ko tas kurva nori? Išsikraustyti ir nakui, nebeskaminė gročiai. Kalbėjom apie tėvą šį priimtų dalyką, aš norėjau irgi tavęs paklausti. Koks yra šlikščiausias tualetas, kuriame esi šykęs? Buvo toksai baras Vilniaus gatvėje, man atrodo, Vėjai jisai vadinosi. Ir ten taip pačioje erdvėje, kur buvo paskui ir ten radistų ta erdvė, kaip ten tas avilys vadinasi. Ir ten buvo toks tulikas, kuris nubūdo gan smarkiai numyžamas ir visa kita. Ir va ten yra tekę daryti. Ar tavo kojos buvo apsemtos? Ne, bet jau ten reikėjo truputėlį gimnastiką užsiminėti. Ką aš kaip suprantu panos vis laik daro. Nu, kur tipo niekad nesėdi. O jūs pan... Kur gerai, nesėdi niekada. Nu, paplokit tipo. Panus, kurios nesėdit, kai myzat viešoje. Nu, tai dauguma. Man patinka, kad aš matau vieną paną, kur neplo ir tokį sėdi. Gerai, o dabar paplokit tos, kurios sėdit, jis kuriam paibat. Nu, ble, tu neplojai, paplok. Ai, aš visą laikį kelnes myžu, man nereikia. Ne, aš į reškutį ir išmetu. Tai ten vat, buvo, nu, prastai. Ne, gerai, dar grįžtam prie to lytinio švietimo. Jo, jo. O tau, kai papasakoju, tu kiek to metų buvo? Aš jeigu rimtai, aš neturėjau, man atrodo, tokio neturėjai. Šitą. Ne, aš neturėjau šitą dalyką. O tai iš kur tu sužinojai, ar tu tiesiog iškart praktikoj? Nu, kažkaip taip, tipo, pranaviguoji per gyvenimą ir daini kito taško. Man, jeigu nebūtų kas nors papasakoja, aš ten, blėt, kaip, nu, būčiau šiknoj smegenų ieškojęs, kaip sakoma. Kaip sakoma. Nu, senelis taip sako. Senelis taip sako. Kokia dar senelio posakiai tavo yra? Juo skubini, juo subini. Pardon? Nu, va taip sako. Ar čia prieš insultą šitie žodžiai buvo? Po to sako man dar, aš jeigu sakau, blemba, nu bet būtų tai, kur savo pavėlavai, nu bet jeigu būčiau pavėlavęs, vis tiek tai būtų buvo. Ir jis sako, būčiau nešykęs, būtų zuikį pagavęs. Ne, geras, geras. Ne, ne? Tavo seneliai. Šakiečiai, ne? Ai, va, Vilkaviškis, taip, blečias, sakėčio dalykas. Tavo, pavyzdžiui, tėvai seneliai turėjo kažkokių posakių? Ką tau sakydavo? Ne, gal kažkokių bendrinių, bet va, tokių gerų ne. Nu, tai turi vieną, ką čia svaigsti, blėt. Vienas yra dabar jau prie... Koksai? Nu, ką čia svaigsti? Taip, čia tėvo buvo. Ai, nu gerai. Nesenelės. Čia vienintelis tėvo palikimas. Tas ir kai dirbo Western Union'e, čia prieš kokius, nežinau, 6-7 turbūt metus, jisai sugalvojo įsidarbinti kažkur oficialiai, jaučiu pagalvojo, šitą istoriją jau sakau kažkada pasakojęs, kad jisai jaučiu pagalvojo, kad ai, jau turbūt, kad aš jau čia jau bus senatis suėjus ir įsidarbino kažkur oficialiai, gavo oficialiai algą 1000, blemba, ar eur buvo, gal eur, ar litai gal tada dar buvo. Žodžiu, 1000 kažkokios valiutos vieneto įsigavo į savo sąskaitą ir tai iškart buvo užšaldyta ir pervesta man automatiškai, nes, nu, alimentai nemokėti lygiai visą gyvenimą. Tai va tada man pamenu, kad mama paskambino, sako, neišsigąsk, kad pasitėjo 1000 litų arba eurų atsirado sąskaitoje. Sakau, aš tikrai ne. O ne, mama. Aš jau, tik ne tai. Ir tada paaiškino man šitą, tai sako, nu turbūt jisai pabandė, pagalvojo, kad gal senatis suėjus, bet nesuina, man atrodo, toks dalykas. Būtų jėkinga, kad tu būtum parašęs, ką dabar svaigsti. Tai jo. Išrašo. Tai va, du palikimai. Okay. Ką aš svaigsti ir 1000 eurų arba lietuvių. Štuka eurų ir frazės. Skamba, kaip ką gali laimėti realybę šau lietuviškai. Ne viskas skaičiuojama. Jo, gaunu 903 pamokesčių ir frazė. Ir palinkėjimą. Ir palinkėjimą. Šiaip žiūri tuos trešinius realybės šalo visokius, ne viskas įskaičiuota, taip toliau. Tiesą pasakius, kai buvo praeito sezono, ne viskas įskaičiuota, aš galvojau, kad reikės pasižiūrėti, nes galvojau, gal epizodas iš to geras išeis, bet pirmasis sezonas buvo, nu, ten visi veikėjai buvo tokie žiauriai vidutiniai neįdomus žmonės, kad nepadariau to, o dabar įsijungiau vieną epizodą šito, tai wow! Oho, koks didelis improvementas per vieną. Aš ten mačiau, vieną iškarpą, kur bičas panai spenelį laižu. Ir man, o, blėt, pizda. Aš tai, aš tai, ta, kur... Tai čia porno žiūrėjai, man. Aš mačiau... Gal.
aš tai tik tą, kur panelė visą nuogą apačią kažkaip bandė nuspirti kitą bičą, bet tas bičas buvo įlindęs į maišą. Nu, ten labai daug klausimų, labai, labai įdomus epizodas. Kurie tipo kaip ir pisas, bet kaip ir orientacinė žaidė, toks ten, kur suprasi. Taip. Viduramžių regbis, karočiu, čia yra viduramžių regbis. Tai va, labai mažą žmogų užrišė į maišą ir tada tą maišą turi permest per tvorą. Tai Gedimino laikai šitas žaidimas vadintos pelė paskai žiedą žaidė. Tiesiog Vytautas su cigariuku stovi toks bėga. Tai va, nežiedau, gal dabar reikės pradėti žiedą. Eik, tu varytum? Ar aš varyčiau? Jo. Kiek tau babkių reikėtų? Už kokią pinigų sumą varytum? Gal visai įdomu būtų, kiek laiko reikėtų būti? Mėnesį. Mėnesį reikėtų būti. Nu tai man 15 tūkstančių eurų sumokėkit ir... Susimetam dėjų. Ir pabūsiu. Bet, mes neturim. Mes susimesumėm ir mums dar 14 tūkstančių. Bet žiūrėk, mes galim tavo atsiskaityti per 18 mėnesių. ir be jokių notarų, na, man nepatinka. Bet tam realybės šau, čia mūsų būtų, tu vienas būtum ir tu tiesi... Vadintusi Nedas Deivis ir Paulius Zonai, karočiu. Jo, tiesiog bazaras vadintusi, pasimsk kalbos. Tai va, 15 tūkstančių, sumeskite ir mėnesį, nuvažiuosiu pabūsiu. Gerai, o kokiam... Čia prieš mokyš ar po? Galim prieš. Nu, per notarų, sakėm, be jokių, blėt, kešų. Ne, kešų, jo, kešų, paduokit. VMI žiūrit, kur... Man tie patys notarai nepatinka. Čia asmenį vendėtą kažkokį turi prieš kostiumuotų žmonės. Nori pasipasakot? Ne, blėtant, su tėvu vėl karočią nenoriu. Nenoriu kalbėti. Nenoriu daug šeimos ten išduot, blėt. Ką tik sakė, mama Gandona pasiėmė iš jo atgal. Ne, čia tai jokinga. Jau daugiau nebeišduosi. Jo. Nu, blėt, tai mamos pisas, tai čia normalu. Nu, tai aš nieko neskau. Tai ir viskas. Taip lyg norėtum klausimą kažkokį užduot, aš nežinau. Aš pamiršau. Ai, va, o kokiam būtent norėtum? Nes buvo sala. Gerai, ar norėtum, kur tiesiog gerai ir nieko neveikia, ar kur kažką dar blėtin? Tai užduotis kažkoks, tai ten susipažint kažką. Būtų kuris, gerai, kad būtų... Arba kaip too much to handle. Too hot to handle. Too much. Yra mūsų podcast'o Rolandas Mackevičius irgi 8% teisus. Nu. Tai būtų gerai toks, kur galiu pastoviai gerti, bet kad nu, būtų kokių užduotėlių, kad šiek tiek linksmiau būtų, žinai, kad būtų kokių nors ten. Toks Robinzonas Krūzas sumaišytas su Too Hot to Handle, va. Okay. Tai tau reikia pastatyti namelį medį ir pasipyst, karočiai, realybės šau. Ne, kaip tik... pagerti, jo. Jo. Nes, aš, karočiai, žiūriu tą Too Hot to Handle. Aš žiūrėjau. Too much. Dabar jau too much, ne, dabar pasikeitė pavadinimą. Gerai irgi skamba, žinok, irgi kam. Nu, tai va, aš ir gavau too hot to handle ir ten klėtis, kur nereik pistis, tipo negalima pistis. Jums negalima, man atrodo. Tu zaibys. Tu man ten nieks nenorėtų, aš ten užlepą būčiau. Aš ten būčiau tu tavo chatoje. Bet tu ten ir dročint negali. Tai gerai. Man tik geriau. Man nereikia. Bet tu man vakar aš jai 4 kartų šakaliavau čia. Nu, tai nebuvo ką veikti. O realybės projektą būtų. Nes ten taip ir da. Realybės šau, sakai, gautum užduočių kažkokių. Turėtum ką veikti. Nes realybės šau, tai aukštų išslavinimo važiuoja į baigį. Tai ta būtų kaip veikti. Aš išgeriu, aš nebepastatau. Tai ten, kadangi aš gerčiau visą laiką. Tai va, viskas. Problemos nebėra. Nu, problemos supratau, nebėra. Nu, taip. Na, tau yra problemos su šito dalyku? Su reakcija, stoji bibis dar, ne? Jeigu labai smarkiai... Atsiprašau, taip tiesmukai. Taip tiesmukai. Jeigu labai... Yra stadija, kur gali labai smarkiai išgerti, kur ne, jau eisi mėgoti iškart po šitą, žinai, kad eisi mėgoti. Yeah. O būna dažnai, kad smegenysės nueina mėgoti, bet tavo kūnas dar labirai karokį dainuoja. Būna. Nu, yra buvę, jo, yra buvę, yra. You are my fire. Mano didžiausia pramoga yra naiti labirą ir tik žiūrėti, kaip kiti žmonės karaoke eina dainuoti bibise. Geriausias dalykas. Aš galvoju, ar aš esu buvęs labiroj, bet karaoke tikrai ne, o labiroj gal labiroj irgi net nesu buvęs. Šiandien Just Dance seniai tai varysim. Gyvenis. Ai, šiandien, gerai. aš vienintelį, ką aš... Labirą Vilniaus gatvėje, jo? Jo. Ai, nu žinau, kur yra. Aš prieš pusantro mėnesio ar prieš mėnesį variau į Minimal Mondays ir ten yra kur nusipirkt rūkyt ir aš variau į labirą, tipo nusipirkt rūkyt ir žiūriu, kad čia ryto žaidėjai Fosteris naukai išėina ir visur galvoju, po jum, blėt, pirmadienis treniruotis nereikia, nematau. Ne, tai jie patreniruotis, nu kaip žmonės ir toj varžybų nėra viskas gerai. Nu, finalai ant ausų dėl to ir gavo. Dėl to ir gavo, va taip ir reikia jiem.
Koks yra, pavyzdžiui, keisčiausias dalykas, kurį esi padaręs pripysęs? Tai keisčiausias ta prasme, kad aš, pavyzdžiui, aš pripysęs, esu kelio ženklą pavogęs. Bet čia, bet čia kitoj šalinė, Lietuvoj, tai nepersikėkit manęs. Yra toks, kur tipo, gal tas dalykas nebūtinai blogas, bet tu dabar blaivi protų bandai paklausti, o nacho, aš taip dariau ir negali paaiškinti. Esam, man atrodo, parvažiavę namo iš Čeriešiai. Pabalėvom pas draugą ir tada, kadangi tarp manęs ir to draugelio ten gan toks kaip porą kilometrų ir tame tarpe yra parduotuvė, tai mes parvažiavom su iki krepšeliu, ar kokios ten parduotuvės krepšeliu. Nu to, nusistumėm vežimėlį. Vežimėlį, atsiprašau. Vežimėlį pavogė. Jo, pavogėm vežimėlį, liaudiškai tariant. Va okay. Tokį buvom padarę, bet tai čia, nu žinai, čia toks labai, labai intuityvus dalykas, aš manau. Nu gerai, kad vežimėlį pavogė iš ikio, ne iš tenelio, būtų keiščiau, žinai. O tu, Deivė, esi padaręs kokių nors keistų dalykų prigėręs? Buvau beveik prisišykęs. bet tai beveik. Pana relaitina, aš dabar! Jei, man įsitempusios kelnes nuo šaudų. Buvau beveik prisišykęs, bet neprisišykau, įtepiau, kaip sakant. Įtempiai? Įtepiau į trusikus. Įtepiai. Bet ten nedaug, tipo, vos ten toks, to kokainiais linija tokia buvo. Drūžė palikai. Jo. Ten to, tai po to nuėjau ir tam klube buvo labai labai daug žmonių. Tai aš nuėjau tiesiog į kitą barą, kur čia išmečiau tos trusikus, apsivaliau dalykus ir grįžau tūsint. Kiek tau šiuo metu buvo? Blet, kada buvo? Minimal Mondays vakar buvo, ne? Ne, prieš... Čia prieš 17 valandų jo. Čia 20-ais buvo dar prieš sausio ar vasario mėnesį. Nu, kara, čia dar prieš lockdownui. Būnant, tai va. Prieš lockdown. Karantiną. Karantin. Aš galvoju, blėt, aš dabar, gali būt, kad aš dabar COVID-u sirgu. Tik niek. Nes aš šią savaitę per savaitę 3 kartus vėjimau ir dachuja, tipo, išėjau iš manęs dalykų. Čia nėra COVID-u simptomas. Ir man visada svaigsta galva ir galas skauda. Tai gali būt, kad jūs visi virusą pasigausit čia nuo manęs. Nešis. Vienas pakėlė laus bokalą, sako vaistai, kitas sako, tu nešis, seni. Ok. Man patinka, jie primena, blėt, mane. Aš su draugeliu visada mes pripisam, įsijungiam kokį filmą ir komentuojam ant to filmo. Tai jiem dabar čia filmas yra, seni. jie galvoja, kad 0-2 dabar žiūri, blėt. Ir... Seniai, jis po šešto bokalą galvoja, kad chatui per teliką žiūri tiesiog. Kurva, tu debilus, reklamų nėra, net nebusijungia. Kosmosu. Komentarą rašau, patylėk ilgas, kurva. O tu duchus, o tu bibičiul. Gerai, tęsim. Kas buvo? Kurva. Nieko, prajuokinai. Prajuokinau? Prajuokinai. Maldies. Žiūrėk, pavyzdžiui, tu vėl aš noriu grįžti prie tų tavo ūsų, prie plaukų. Tu gerai atrodo šiaip. Ar yra kažkokie dalykai, kuriuos tu norėtum savo kūnę pakeisti? Galbūt, melai dabar aš... Ar tu gal nori, pavyzdžiui, kokį nors tatuškių, arba gal nori masės užsimesti, ar yra kažkokių planų tavo? Nu, aš tatuškių galėčiau prisidaryti, nu, jeigu norėčiau, tai prisidaryčiau, bet reiks prisidaryti, manau. O šiaip, kažkada, man atrodo, mes lietėm šitą temą pasklaujimo podcast'e, tai aš klausiau jo, tai ką man reikia pasikeisti, tai sako, tai tau, aš to vietoj tik tai nusisirpčiau pagurklį. Ai, klaujumas tau pasakė, tau kažką nusisirpti reikia, ne? Sako, nusisirpčiau pagurklį. Čia tas pats, kas aš tau sakyčiau, ble, pasiaugink tuos plaukus, dar žinok, biškį, dar to biškį reikia. Nes klajumas yra pizda, ponas veido brožai, karočiu. Jis yra garsus dėl savo žandikaulio įstabaus. Tai va, tai... Jis atrodo kaip papajus, bet nenuo špinatų, nuo kugelio tokio, ble, sugrėtume, nafai. Tai nežinau. Tai gal nebent nusisirpčiau pagurklį, bet ir tai... Kaip ir aš, sakai. Aš toks veidariukas labiau, žinau. Nusisirptum pagurklį, gerai, jau. Ką dar? O kokią, pavyzdžiui, datušį šautum kitą, jeigu šautum? Karočiu. Nežinau, reikia dešinę ranką dar apsimėtyti mažom tokiam tatuškiam, tokiam, žinai, minimalistiniam. Jo. O gal slyvą planuoja daryti? Ne, slyvą nenoriu, nes aš man slyvas atrodo kaip Audi vairuotojo dalykas. aš kadangi neplanuoju. Aš tai mačiau, kad Harry Stylesas turi ir galvo, blėtų, man irgi. Aš irgi ai, slyvą tipo rankovė, aš galvoju apie BMW. Aš galvoju, nach, to slyvą, tai Batmano pys, karočiu. Rusyta toks. Liūkis, kurva.
Aš tik galvoju, pyžnai. Jo, aš karočiu. Aš kavai tiesiog su tempu. Jeigu, tipo, čia tokį mišką, viršui. Jo, ir vilka ant krūtinės. Mėnulį. O čia, jeigu tu Audi fanas, tai pysk nachui. Aš žinai, ką, padaryk, aš tavo vietoje įsitatiruočiau šių metų Vilniaus ryto sidabro medalį. Ai, taip. Yeah. Sorry. Žiauriausios patyčios. Žiauriausios patyčios, kokias galiu patyti. Ir gali tatiruotis, nes čia geriausia, kas bus, žinai. Ne, bus šviesi ateitis ryto, aš pradėjau labiau gerbti po šio sezono ryto. Ir vakarą irgi pradėjau gerbti. Ne, man reikia... Ką dar labiau pradėjai gerbti gyvenime? Aš ką norėčiau pasidaryti, pasakyk dabar. Man Gabrielis sakė, kad nebandyk, neskirsimės, jeigu tai pasidaryti. Aha, aš ant blauzdos noriu, aš esu labai didelis Fulės fanas. Ir labai didelis Mesio fanas. Aš noriu, karečiu, žiūrėk. Lėt, už to ištrinsiu. Bet tu parodys? Tokia, va, žmonėm aš noriu parodyti ant wallpaperio. Va toks dalykas yra. Va toks. Ir aš va tokį noriu padaryti. Bet aš mačiau šitos nuotraukos variaciją, kur atrodo, kad mes jis pimpalą bučiuoja. Nu, matai, tą, kuris taurę bučiuoja, tai jeigu nelabai geras tatu artistas, tai ten išeis, kad mes jis pimpalą bučiuoja. O žinai gerą? Jo, pora, žinau. Tai va, tai viskas. Ir po to pasirašyti po LM, ir čia ne cigarečių pavadinimas, o čia Lionelio Messi abreviacija, ir 2022. Kaip to tokia tatu? O ką jis nuveikė 2022? Jis laimėjo pasaulio čempionatą futbolą. Ai, nu aš maždaug tiek apie futbolą žinau. Nu, tai viskas gerai, bet čia man tipo, čia... Mano gyvenimo pasiekimas, ne aš pasiekiau šitą dalyką, bet čia mano gyvenimo pasiekimas. Jau. Man patinka, kaip bet tu nori. Šitie neįdomus, čia reikia šitos darytis prieš taurę. Pavyzdžiui, vat, jeigu aš būčiau penktadienį išstatuiravęs Vilniaus rytas 2023 LKL čempionas. Kur? Ir tada šeštadienį moralkės pareino pavardžiui. Kur čia tada... ant krūtinis Elchadas MVP, Elchadas traumuotas, seniu. Jo, nežinau, jam trauma. Tai va tokį va respektinčiau. Tai jeigu susigalvotum į priekį, va tokį respektinčiau. O dabar tai tada aš galiu praeitą zoną ryto tą patį statyruoti. Ne, nu tai taip, bet ar čia gražu būtų? Ne, nesąmonė. Paplokit, kas suskaitytų tokį. Eikit nachui, karočiai, blėt, čiulpi bibi. Atsiprašau. Man tai mėla, kaip tu, pavyzdžiui, norėtum įstituruoti tiesiog akimirką, kuri tau labai daug reiškia gyvenime, ir Demiko pizza kūro turi ant rankos. Ką žinau, vakar valgiau skani buvo, blėt. Pas tave yra kas ten, iluminatė akis, pizza ir dar kažkas, ne? Čia pizza ir akis ir saulė, jo. Bet atrodo, kad tu šitą tatuškę ant LSD darys, karočią. Ja. Tai man pizza... Tai ne aš ją dariau, tas, kas darė, gal ir buvo to. Ne, bet galvoji, žinai, trys random dalykai. Bet tai man žmogus, kuris jie tai man parašė, sako, žiūrėk, aš tokią sugalvojau, nori padarysiu. Man šūnį teletabrinį įgalę moterį, karočią, ant rankos, davai. Ir taip, kad pereitų, kad alkūnė ratas būtų jos, karočią, vežimėlė. Ir kad kai taip darysiu, atrodo, kad jis važiuoja. Viskas. Čia yra jo įsimintiniausias gyvenimo momentas, nu. Ką? Jo. Blema, nežinau, aš norėčiau kažką, bet čia jau jaučiu, čia tu mainstream, man jau yra tipo čia kažką hieroglifais įsi. bet hieroglifais... Vištienos sriuba su tofu, ne, nori pasirašyti. Ne, nu kažką, belia ką. Bet hieroglifais kirilica rusiškai. Tiesiog nimi tokie, žizni tokai. Tiesiog rusiškai savų nepaliekama. Ne, kinietiškai kinų hieroglifais, bet čiulp ne čiulpas. Jo, blėd, jo, tiesiog brasai tabak lyriksus išsitatūruoji. Šiaip aš norėjau vieną frazę komentatoriaus, ką apie mes įsakė, kai skėlį tauriai įsitatūruot. Bet go, blėd, čia jau... Vapšė, nahoj, aš miške turėčiau gyventi. Galėsiu parodyti, vėliau aš parašiau...
Žodžiu, čia visai nesiniai, ar čia vakar, man atrodo, Burj Khalifos tas pastatas įsijungė šviesas, kad būtų kaip Rusijos vėliava. Nu ir aš ten parašiau piktą komentarą po to šito. Ir vienas kažkoks ruskis labai supyko ir man pradėjo rašyti į asmeninį žinutės Instagram'e. Yeah. Kiksmažodžius, žodžiu. Ir šitą, ir, nu, aš jam atrašinėjau angliškai, ir aš angliškai rašau, kad aš nesuprantu rusiškai, ir ką tu čia rašai, sakau, jeigu tu manęs prašai dar vienos skalbimo mašinos, tai žinok, nu, tiksliau, skalbimo mašinos aš tokios neturiu. Yeah. Ir jis man atsinčia videką, kuris jisai filmuoja, kad, tipo, aš turiu skalbimo mašiną. Yeah. Kad turiu pasąjį smėlėjus iš žinutėse. Aš įsivaizduoju, kad aš tiesiog galvoju, okei. Tai irgi kažką į tą temą rusiškai, mes turim skalbimo mašiną. Aš įsivaizduoju, kuris nebuvo, kuris skalbimo mašiną nusinti ir po to priekinę kamerą. Tai toks ir video iš tikrųjų. Jo, neparašė, kur būtum tu tokią skalbimo mašiną turėjęs, būtum striukį išsiskalbęs. Šiandien, blėt, jau po šiandienos parašys. Callback'ų podcast'as. Blėt, jie. Toks gal. Jie, čia visi, nako, grįžtam atgal į ateitį, karočią. Oi, blėmba, nežinau, aš visą suprakytavau. Aš nebežinau, ką kalbėti. Blėt, jūs dar nevis, nako, profesionaliausias komikas pasaulyje. Matai, kas yra, aš kalbu ir bandau prakaitą sustabdyti, ir aš negaliu bijau dalykų daryti. Aš galiu tik arba kalbėti, arba stabdyti prakaitą. Bet nei vieno nepadarau gerai. Ant kiek prakaitas geras lubrikantas yra? Tau, asmeniškai. Labai sūrus lubrikantas, aš tau galiu pasakyti. Nu, tipo, nėra, kad faina labai. Ai, gerai. O koks geriausias buvo lubrikantas tau? O tai kaip lubrikanto galėčiau... kontekste tu jį ragauji tada? Čia taip išeina, kad... Aš bandžiau kažkaip politkorektiškiau prie to prieiti. Aš tau parodėjau va šitą. Ne, va taip, žiūrėk. Nu, seniai. Mama užaugina gerą vaiką, pasaulis mane supisa. Aš matau, kad tu labai gerai čia moki parodyti, aš tai nežinau. Seniai, aš manau, kad vyras turi būti išprūsęs kiekvienoje gyvenimo srity, karočiai. Visų galų meistras. Taip. Literaliai visų galų. Net ne visų, o kiekvieno galo meistras. Oi, fliatis, da, geras podcastas buvo, labai gerai įsirašė, kiek mes turim, jo, jau bus laikas. Aš tik dar vienas, aš įsivaizduoju, kad šitie bohriukai tikrai galvos, kur iš namo, blėt, rimtai, tas nedas čiulpė. Gerai, ačiū labai visiems, kas atėjot, ačiū labai. Atsirinkot. Noriu, kad paplotume mūsų svečiui, Demiko. Ačiū labai, kad susitikome. Deividui, man, jeigu galima. Ir garsiausiai savo pasiplokit, buvo žiauriai gera publika. Ačiū labai. Ir kaip ir kiekvieną kartą, bazaras! Bazaras!